Labą vakarą visiems, čia mes oficialiai pradedam. Malonu jūs matyti. Kas pirmą kartą čia? Susipažinkim. Kas pirmą kartą? Viena mergaitė, dvi, trys, aha, keturi. Tai būsim pažįstami. Smagu, kad atėjot. Šiandien kalbėsim tai, kas liečia mūsų visus, apie sveikatą. Mano vardas Ananta Radas. Kviečiu kiekvieną penktadienį čia ateiti. Aišku, kviečiu kiekvieną dieną ateiti, nes kiekvieną dieną ryte būna paskaitos 8 ryto, jeigu kažkas jau atsigeria, galite atvažiuoti čia. O rytoj bus tarp kitko 7 ryto. 7 ryto, jeigu kažkam neišės atsikelti, galite nakvoti čia. Kilimėlių daug, bus dar vakarienė, paskui pusryčiai. Tai va, kviečiu pasilikti. Rytoj 7 ryto bus įdomi paskaita, tokia istorinė. Papasakosiu kelias istorijas labai įdomias, kas buvo prieš 5000 metų ir kas dabar tęsiasi. O taip kiekvieną dieną būna čia pietus. Pietus 12 valandą. Kas pietauja čia? Daug pietauja čia? O, matot, kad visi žinotų, 12 valandą čia pietus. Tai ne tik kad vegetariniai, bet prasadas, šventas maistas. Tai va, kai čia atėjo, tai kiekvieną dieną 12 valandą pietauja. Maždaug iki 14 valandos. Nu, 13.30. Ir kiekvieną sekmadienį būna 12 valandą programa. Taigi kviečiu ateiti, skaitų įdomus lektorių, jau grinai iš vienės kultūros, šventus dalykus, taip sakykime. Tai va, galit būti ir kiekvieną dieną, kiekvieną sekmadienį dar po paskaitos būna vaišės. Čia kokie 5, 6, 7, 8 patiekla. Taigi pavalgyti nors, jeigu tai paskaitą nenorite. Čia ne, tai visas normalu, šventas maistas galite daryti pavalgyti. Paskui jau ateisit paskaitos pasiklausyti ir taip va, tublėsit. Šiandien aš tiesiu temą, kurią pradėjau praeitą kartą. Mes jau kokias tris gal paskaitas nagrinėjom apie sveikatą, apie ajurvedą. Ajurveda tai yra sveikata, mokslas apie gyvenimą. Ajurveda vadinasi mokslas apie gyvenimą. Kaip gyventi, kaip būti sveikiems ir kaip būti laimingiems. Va taip nagrinėjo ajurveda. Ajurveda įeina į yra sudėtinė dalis pačių vedų. Vedos tai vis apimančių žinios, viską apima. Kiekvieną mūsų praeitį, ateitį, dabartį, apima amžinybę, mirtį, gimimą, statybos muzika, viską, ką tik mes matom, apima vedus. Tai yra senovės paties aukščiausio Dievo palikto žinios, kaip mums teisingai gyventi, kaip čia nesikankinti. Ir mes jau praėjom daug ką, kalbėjom, kaip atsikelti ryte, kada reikia keltis, kada reikia miegoti, kaip savo kūną prižiūrėti, kaip nosį, kaip ausis, kaip dantis, kaip burna, kaip liežuvi, kaip kojas, kaip patį kūną kalbėjom, jau labai daug. Grinai iš tos medicinės pusės pasižiūrėjom, kaip palanku, kada žmogus daugiausiai gauna energijos, kada mažiausiai. Dar nekalbėjom apie mitybą, dar bus kažkada. Ir dabar priėjom prie antros ajurvedos dalies, kuri vadinasi sadavrutha. Sadavrutha reiškia gerą elgesį. Tai antra ajurvedos pusė, kuri yra praktiškai svarbesnė negu pirma. Kaip ten tą kūną prižiūrėti. Tai va, sadavrutha reiškia gerą elgesį. Tai labai svarbu. Mums tai gali atrodyti, kad čia, nu, čia nesvarbu, nu, ką tas reiškia geras elgesys. Tačiau geras elgesys sukuria mūsų dabartinį gyvenimą, kaip mes toliau gyvensime ir sukuria visą mūsų ateitį, įsivaizduojant. Mūsų karma. Kaip mes gyvensim po šito gyvenimo. Nes ne visi. Čia milijardas procentų ne visi mes ko gero įsivaduosim. Taip, kad šitam gyvenime išgyventumėm tą savo 50, 70, 100 metų ir taip jau išėtumėm dvasinį pasaulį, ten būtumėm amžinybėj su Dievu ir viskas. Mums jau niekas nerūpėtų. Labai, labai mažai, sako, viena, kita asmenybė labai retai yra didė asmenybė, kuri visiškai atsiduoda Dievu ir gali palikti šitą materialų pasaulį, būti amžinai su Dievu. Reiškia, kad amžinai būti su Dievu žmogus turi visą savo penkias jusles, reiškia, akis, ausis, liežuvį, burną, savo protą, visą kūną, rankas, šitai, visus pojūčius, viską atiduo Dievui. Tada jis išeina pas Dievą. O taip, jeigu mes kažką norim čia dėl savęs biškoti, dėl vaikų, dėl mamos, dėl tėvų, dėl tėvinės, dėl kažko kito, mes vėl čia pasiliekam ir sukamės. Tai va, sadavrutha yra labai svarbu, kadangi mes galim pasitaisyti, nu, savo elgesiu pataisyti savo likimą. Taip sakėjimai, jeigu kažkam nesuprantama žodis karma, tai pataisyti tą savo likimą. Tai yra labai svarbu. Dar šitam gyvenime mes galim, nu, kaip tapti geresniais. O kai tampi geresniais, geriau ir gyvenasi. Mažiau problemų. Praktiškai dinksta tos lygos. Jeigu lygos dėl ko, aš skaitysiu kažkada vėl toliau, šiandien daug skaitysiu grinai iš ajurvedos, perėsiu visą ciklą. Tai lygos yra vien dėl to, kad mes nuodėmingai gyvenam.
Už kiekvienos ligos slypi mūsų blogas charakteris, kažkokia charakterio savybė, įda, kuri mūsų ėda. Iš pradžių ėda prote, ir vadai sako, yra keturios ligos stadijos prote, ir paskui jau penkta, šešta perina į fizinį kūną. O tai jeigu pas mūsų kažkas skauda, tai yra jau penkta, šešta stadija. O mes pražiopsom tą pirmą stadiją, antrą, trečią, ketvirtą, ir kai jau skauda, vasakom, skauda, skauda. Bet mes nematėm, kas ką prieš tai mes darėm, pykom, keikėmės. Kerštavom, nenorėjom gyventi, dar kažkas buvo. Per daug entuziastingai kažkur polėm darėm. Tai va taip pat yra ta liga. Tai čia bus ateityje. Ir aš praeitą kartą kalbėjau į tą Sadą Vrutką, yra 9 punktai, kurių žmogus turi laikyti šitam gyvenime, jeigu jis nori būti laimingas, sveikas, turtingas, nu, kad jam būtų nu, viskas, viskas, kad čia įsipildytų, būtų gera. Tai yra labai svarbu. Ir kadangi dar yra kažkas pirmą kartą, aš dar kartą pakartosiu, va, praeikit, praeikit. Čia atvažiavo jogai iš Šakių, taip, taip, jau. Čia mūsų mokytojai, va, didinai praktiškai, visus Šakius moko. Taip, tai ko turi vengti žmogus dabar, atsiminkit, va, tokie punktai. Mes, aišku, žinom, ir 10 dievų įsakymų irgi yra svarbus, tai irgi plotmė, pavienas. Bet va, ką sako ir veda dėl to, ką žmogus turi vengti. Tai aš sakiau, praeitą kartą mes nagrinėjom himsą, kad žmogus turi nevykdyti prievartos kitų atžvilgių, tai vadinasi ahimsa. Niekam nebūt priešiškas, nei prote, nei žodžiais, nei veiksmais. Himsa vadinasi. Paskui stėja. Stėja yra vagystės. Mes šiandien kalbėsim apie vagystės. Kiek tai yra platu, mes net nesuvokiam, kas yra ta vagystė. Mes tai primityviai mastom, galvom, paėmė daiktą jau vagystė. Bet už vagystės lygi daug plačiau. Matome, kai mes tą pražvelgsim, pamatysim, kiek visko yra įdomu. Praeikit, prašom. Aha, sveiki, sveiki. Dar praeikit, čia dar, va, čia tukui 50 vietų yra kečių, čia visko. Va, eikit, kur nusėskit, įstaisykit. Va, šitai porai galit dar kokių kelmylių duoti, nes jie kečių nesidės, aišku. Laisvas jo, galit kimti. Va, dar ten yra kelmylis, ką nematot. Va, da, jeigu reikia, čia kelmylė yra. Ar gavo, jau čia gavo. Tada palikim, gal dar kažkas atvažiuos. Mano. Tu žmonės atsisės, kad nenutraukų minčių. Kitiems. Tai va, antra, ko žmogus turi vengti, tai yra stėjam, tai yra vagystės. Trečia, ko žmogus turi vengti, vadinasi, anžatahama. Tai reiškia, neleisti lytiniai santykiai. Mes irgi nagrinėsim, jeigu spėsim šiandien. Toliau, paišūnė, grubi kalba, žmogus turi lengti, grubiai kalbėti, atžagrėjimės, tai yra irgi labai daug. Mes nesuprantam, juk kiekviena iš mūsų turbūt gyvenime yra kažkas užgavę, kai nu, grubiai kalba, grubiai atsako, arba pasiunčia kažkur, nu, arba grubiai sako. Iš karto mūsų taip, nu, ten negerai, paskui nenori nei su tobi žmogu bendrauti, nei, arba pats kažkam pasakyti, paskui gailiesi. Tai va, grubi kalba gali žmogų net užmušti. Viskas, žmogus, jeigu grubiai pasakys, jis gali nusižudyti net. Taip, grubiai kalba yra labai daug. Daug kas yra, už to mūsų atrodo, kas čia tokio, nu, grubiai kalba. Bet tai labai. O kitą gali visam gyvenimu sužaloti. Visam gyvenimu atsimins, nedengs, pergalvos, šitą kartą mąstysi, save grauž, dar kažkas, va. Tai grubiai kalba irgi sveikatos nepridoda. Toliau reiškia, anruta vačiana. Anruta vačiana reiškia melas, melas. Turbūt kiekvienas iš mūsų esam pamilavę, dabar meluojam. Melas irgi mes daug nesuvokiam, kas yra tas melas. Tai aš pabandysiu atskleisti, kaip aiškina vedos jos giliai peržiūrė, kas yra tas melas, kas ne melas. Tai yra be galo įdomu, kad žinot, kas yra melas. Nes, man atrodo, čia nieko baisus. Ir šiais laikais, ir šiame tam amžiui, nu, viena iš savybių yra to laiko, kalė amžiaus melas. Pyktis melas arba apgaulė, tai yra charakteristika šito amžiaus, kalė amžiaus, kuriuo mes dabar gyvenam. Visi sako meluoja. Bet mes galim bent per savo gyvenimą kažkaip po biškutį išmokti nemeluoti. Toliau eina samhina, alapa, tai apkalbos. Apkalbos. Apkalbos irgi viena iš tų, viskas iš esmės prasideda nuo apkalbų. Tai yra net laipteliai, kaip mes prieinam prie tų apkalbų. Ir dabar tai paplitė, mums atrodo, kad čia nieko baisaus, kas tos apkalbos yra, mes išnagrinėsim. Mes šiaip, žiūrėkit, yra socialiniai tinklai, laikraščiai, televizija, lauko reklamos,
Tai tengi dažniausiai rūdo apie kitus žmonės, mums taip įdomu, ką ten tas veikia, kaip jis eina mėgoti, kaip jis rengiasi, dar ką nus apkalbam, dar aprašo laikraščiai, tas tam ten vedė, jis įskyrė, dar principė, nuo valstybės, nuo politikų per visą žiniasklaidą praeina apkalbos ir iki mūsų daina. Ir apkalbos mūsų nutraukia, nuo ko nutraukia? Aš panagrėjusiu paskui, nuo Dievo nutraukia. Mes ne apie Dievą galvojam, ne apie Dievą ieškom informacijos, žinių, o ieškom vienas apie kitą. Vienas apie kitą. Kitas atrodo, kaip atrodo dar kur nors, ar socialinių tinkluose mes pridarom nuotraukas, peržiūrėjom, taip įdomu, kaip jis gyveno. Kaip jis gyveno, kaip jis valgo, kaip jis ką daro, dar kažką daro. Tik taip įdomu, apie kitą, matot kaip. Tai čia irgi nieko gero. To nereikia iš tikrųjų. Toliau, vidžapada, ginčiai. Ginčiai. Va yra. Ginčiai yra septintas, kaip ir punktas. Tai turbūt žinom, kad ginčiai irgi nieko gero nepridodo. Mes pavargsta, mums skauda, mums ten... Jaučiamės pavargę. Kai pradame ginčytis, įsivaizduokit visada, trečia jėga nuryja visą energiją. Reiškia, demonai šalia yra. Automatiškai. Jeigu tik ginčiamės, nei tas, kuris tikro nugalėjau aš, arba aš galvoju, aš praradau kažką, tai esu abu pavargę, pareina. Energija išsirbė kiti. Mes įduodame energiją. Toliau apchidėja, pavydas. Pavydas. Nu, mūsų tauta, tai biškai pavydė, ne? Tai jau biškai pavydė. Nieko savo, jinai gražesnė. Geresnį vyrą gavo, gražesnis vaikas, pareigos, turtingesnis, dar kažkas. Tai mes biškai prie pavydo tokie esam, šalia stojim pavydo, tokia tauta mūsų. Taip jau pavydė biškai. Ir dar yra lyg viparija, ateizmas. Kai mes galvojam, krikščionybė blogai, musulmonai blogai, vedos blogai, dievas vienas dar, viskas, reiškia vienas kitą, kai ten šaipomės, to vienas kito nepripažįstam, peikiam, kritikuojam, tai reiškia, ateizmas, negerbiam kitų religijų, šventųjų, vyresniųjų, tėvų, mokytojų. Aš nežinau, susiduriu dažnai, kada per savaitę, dažnai, nu, kad bent mėnesį kelis kartus, kai ateina moteris arba vyrai, kurie, nu, paliko savo tėvus, neapkenčiai, įsiskyrė, ten po 5-6 metus nelanko, neskambino, už kažką tokią nuoskaudą. Va, net tėvų negerbiam, tai čia baisiau nieko negali būti. Tai va, čia nagrinėsim tą temą. Čia dėl to būna lygus. Širdis, sako, va, baigia iššokti, viena moteris tėvus, sako, širdis man ten spaudžia, drasko, viskas. Jis eina nuo jau daug metų, ten 5 metus gydėsi, vaistus geria visą kitą. O prieš jis labai paprastai, mamos neapkinčia. Mama ten gyvena kitoj gatvėj, ten už kelių kvartalų, per 7 metus nuėjo pas mamą. Jis įskaudino kažkur tai. Va kaip, tai kitai širdis neskaudės. Širdis tai reiškia sąžinės, širdė yra parmatma Dievas. Širdė yra aš esu pats kaip siela. Ir mane drasko, sąžinė drasko, aš vis tiek negerai, bet aš egoizmas didelis, nenoriu nusileisti, geriau gersiu vaistus, bet mamai neatleisiu, prie slavo nenueisiu, dar kažkaip. Tai va, lygų priežastis, labai paprasta. Užtenka, kai mama, viskas gerai, kai tu mane pagimdė, aš tave myliu. Ir jis širdis atsileidžia. Pabandykit, čia ten kaip akmuo prieš tas pokaklų, kiek tu gali tempti, už širdies infarktas, dar kažkas. Man kaip lygos ateina, labai paprastai. Tai, va tokie, ko turi vengti žmogus, jeigu jis nori būti ramus, geras, švarus, šventas, nu ir susigaudyti čia viskas kaip yra, nesirgti. Tai yra labai svarbu. Tai va, tai tokie yra punktai. Ir mes praeitą kartą mes kalbėjom apie chimsą, apie atsisakymą, taip kalbėjom jau. Taip. Kalbėjom apie chimsą, reiškia prievartą. Ir šiandien mes apsistosim ties vagystėmis. Vagystės reiškia vadinasi stėja. Kada kažkurioje čia šaly gyveno vienas vagis toks pasakomas. Gal jūs žinojate, gal žinosit, pažinsit, gal jūsų gatvė. Reiškia jis daug vogė. Vogė. Ir vieną naktį sapnoja. Sapnoja, kad šalia stoji velnės. Jis įsigando, nieko savo velnės jau žinot. Nu, įsigando. Ir pramergi žiūrti, kai velnė stoja. Bet į velnę pasižiūrėjo netoks jau baisus. Tas velnės. Ir velnė sako, nu, tai sako, kaip, nu, sako, gal tu būt nežinai, sako, bet tu, kai sako, mes tau padedam. Sako, negi tu galvoji, kad tu taip, reiškia, voktum, tau taip gerai sektųsi, jeigu mes tau nepadėtumėm. O, žmogus sako, gerai, ačiū jums. Ačiū. Velnė sako, jeigu dar daugiau voksim, mes dar daugiau tau padėsim. Jeigu voks, sako, mes dar daugiau tau padėsim, sako, tu tik, nu, va, sako, viskas. Bet sako, nu, aišku, sako, pasižiūrėk, per daug grybų neperženk, bet mes tau padėsim.
Sako, tu tik mūsų prisimink. Kai bus blogai, sako, šaukis mane. Velės. Ir žmogus pradėjo dar daugiau vokti. Visai išnagėjo. Maža to, kad vagė, pradėjo plėšikauti. Plėšikauti reiškia, kaip užpuolė, atėmė, taip jau, reiškia, kažkam suduodė, kažkam įdūrė, kažką nužudai, nu, žinai, plėšimas. Pradėjo plėšti. Žinai, surinko šaiką. Vagė plėšė. Ir netikėtai pagauna. Pagauna draugus, pagauna jį. Ir pas karalių. O, visi galvoja, nu, nieko savoškiai. Turiu gynėję, gal nekinu. Va, visai, kaip prisiminsiu, reiškia, viskas padės. Bet galvoja, ta čia nieko baisiaus. Reiškia, kam čia šauktis jo, nu, viskas ir gerai, sakė, padės, kai bus blogai, padėsiu. Ir laukia, reiškia, karalių, tos draugus miriop. Ir jam ateina diena. Ir karalius sako, irgi miriop. Nu, vagys, plėšikas, nu, miriop. Pakarti. Ir jau veda šitai kartą, jis galvoja, jo, rimtai, įdomu, ar čia man tie draugai padės, ne? Jis galvoja, kur lenės, elės, tu prie jo, a! Jis, o, ačiū, sako, aš pradėjau abejoti, ar tu pasirodysi, nepasirodysi. Elės, sako, aš nesu dar su tavim. Nu, tik sako, tu tik dėl mūsų padarėjai tiek daug. Reiškia, tiek daug, sako, tu ne vienas, matai, va, kiek jau buvo. Sako, kiek jau pas mūsų atėjo tavo draugų. Va. O jis sako, kaip? Sako, tu gi norėjai vokti, mes tau davim, viską davim. Sako, kai dabar, matai, pašaukė, aš prie tavęs. Huu, žmogus, sako, kaip gerai, matai. Bet jis sako, aš niekada tavęs nepaliksiu. Niekada. Žmogus sako, ačiū, kad nepaliksi. Ir Velnias dingo. Ir vėliau jį prie kartų privedė. Jau kilpa nes. Jis, kur Velnias vėl čia? Aš čia, sako, kiek šauksiu, aš tik atsirasiu. Va. Aš šaukiai, sako, jau du kartus tau pasirodžiu. Žmogus sako, aha. Jo, man sako, ramiau, kai tu esi. Va. Sako, niekur nedink. Būk šalia manęs. Velnias sako, gerai. Ir jau žmogus nereikėjo pakarę. Jis jau pradės šauk. Žmogus sako, tai gelbėk. Velnias sako, mes tik tą padėjom. Tiek metų su tavim buvom. Tu tik savo apiplėšė. Tiek, sako, jau nužudė žmonių. Sako, viską. Aš sako, net du kartus, kai tau va čia blogai buvo, irgi pasirodžiau. Sako, man dabar įdomu, sako, kaip tu pats, ar tu ką nors galėsi ar ne. Ką tu pats dabar, sako, gali, ar turi kiek jėgų, sako, pasipriešinti ar ne? Sako, aš pats dabar noriu pažiūrėti, kaip tu dabar vienas kausis. Tai pakuori. Suprantat? Tai va, tai toks juokingas, nejuokingas pasakojimas, bet tu sako, reiškia, kas yra vagystė, tai iš esmės dievų įstatymų nesilaikomas. Kai mes nesilaikom dievų įstatymų praktiškai ir tų pačių žmonių įstatymų nesilaikom, reiškia. Ir žmogui atrodo, kad jis gali išlikti nenubaustas. Taip, žmogui galvoju, aha, niekas nesužinos. Nesužinos, ką aš paėmiau. Nesužinos, ir aš galiu laisvai. Nu, gal ten, ne, tikrai nepamatys. Nes jeigu mes galvotumėm, kad nepamatys, mes neimtumėm. Suprantat. Ir žmogus, kadangi galvoja, kad niekas nepamatys, ir liks nenubaustas, jisai vagia. Jisai vagima ir neša, reiškia. Ir ima tai, kas jam nepriklauso. Nes jeigu jam priklausytų, jis kaip ir taip priklausytų, jam nereikia tai imti. Bet aišku, jis daug būsena vagės, kokį įtampą, ko viską. Paskui, aišku, kai žmogus degraduoja, jis ten jau nieko nebejaučia. Nieko nebejaučia. Degradacija taip daina. Ir pabandykime, reiškia, panagrinėti, kaip čia, kas yra tos vagystės. Vedos sako, kad viena iš mūsų kančių priežasčių yra džyva aparatka. Į tą džyva aparatką eina, kad mes sukeliam nerimą kitom gyvom būtybėms. Ir sukeliam kitom gyvom būtybėm nerimą, ką darydami? Vagystėmis, melu, pykčiu ir apkalbomis. Va. Tai mes įžeidžiam kitas sielas už tai, paskui mums reikės kentėti. Ir Vedos dar daugiau sako, kad vagystė nėra dar tik tai vagystė, kaip mes galvojam, tiesiogiai nežodžio prasme, ten jau yra vagystė. Bet vagystės dar yra, jeigu žmogus parazituoja. Tai irgi užskaitome kaip vagystė. Jeigu žmogus parazituoja, ir jeigu žmogus neatsakingas, tai irgi yra vagystės forma. Ką reiškia parazituoja? Reiškia, kad mes nieko neveikiame. Aš galvoju, mama gali mane išlaikyti, tėvas gali išlaikyti, jeigu aš didelis, žmona gali išlaikyti, vyras gali išlaikyti, jeigu ten žmona
netlieka savo pareigų šeimoje, pareigų vyrui, pareigų vaikams, tai irgi vaikystės forma. Ir žmonės, tokie žmonės kartais būna visiškai abejingi, jam sako, man zin, eik dirbti, ką nori daryti, aš nieko nedarysiu. Mėga keuras dienas, arba užsidaro kažkur. Man sako, aš nenoriu nei visuomeniai dirbti, nei žmonėms dirbti. Jeigu pagal karmą žiūrėti, tai labai sudėtinga. Žmogus, kuris nusisuka nuo šeimos, nuo visuomenės, nuo Dievo, jo pati baisiausia karma laukia. Tas žmogus, kuris sako, aš nieko nemyliu, nieko nenoriu, palikit manęs ramybėje. Taigi, tai, nu, aš pats noriu tik ramybės, kitą gyvenimą gali būti medis, kitą gyvenimą gali būti akmuo. Širdis užšalusi, jis nieko nenori niekam tarnauti. Žmogaus paskirtis yra ne tokia. Žmogaus paskirtis yra didžiulė. Tai va, čia pati blogiausia dalykas, čia daugiau negu liga. Matot, jeigu žmogus parazituoja, jeigu jis nieko nenori dėl savo šeimos, dėl savo vaikų, dėl visuomenės, dėl valstybės, dėl Dievo, jeigu jis nieko nenori daryti, tai jis vadinasi vagis. Vagis. Iš tikrųjų, jis iš nieko nepagė, jis pats save pagė. Nes kitų nenubaus, jį patį nubaus. Ir kai žmogus neatsakingas, kai dėl jo, sakykime, neatsakomybės, pražudo, nukenčia kitos gyvos būtybės. Kai jis netlieka savo pareigų, nes man zin sako, čia nesvarbu, pareigų šeimoje, pareigų, sakykim, valstybė, pareigų visuomenė. Jeigu žmogus tai netlieka ir pareigų Dievui, žmogus taip susigadina savo gyvenimą. Čia yra vagystės forma. Ir kaip Vedos rašo apie vagis? Sako, taip šiandien čia rašo. Žiūrėk, kiek bet kokia asmenybė besistengtų apsaugoti savo turtą, ne, mes visi stengiamės. Turim piniginės, vieni pinigus laikom namuose, kažkur slepiam, arba namuose yra seifai, arba ten sutarta vieta. Kažkas deda į banką, ar ne, ten sukurti bankai, ten saugyklos, kur namuose gali būti signalizacijos, gali būti asmens, ar gyvenė, daug kas gali būti. Taip nuo amžių žmonės saugodavo pinigus, kasdavo kažkas į žemę, dar kažkur ten dėdavo, ar ne, visais amžiais. Tai sako, visada egzistuoja tokios asmenybės, kurios bet kokiais būdais vis tiek stengiasi sužinoti ir sužino, kur mes laikom pinigus. Ir tos asmenybės vadinasi vagis. Jeigu mes galvojam, kad mes galim apsisaugoti paprastai, tai čia irgi yra naivu. Visada egzistuoja tokie, kurie vien tik tų užsiima, kurie naršo, reiškia, tokio demoniško tipo žmonės, kurie bando sužinoti, kur aš turiu pinigus padėjęs, kiek aš turiu, ir stengsis iš manęs pavogti. Tai visada tas egzistuos. Ir Vedos dar sako, kad šitame kalėje amžiuje egzistuoja tokia forma vagysčių, kaip dasya dharma, kurios mes net nesuvokiam dėl savo naivumo, dėl savo paprastumo, dėl savo tokio siauro mąstymo. Tai Šrimad Bhagavatam savo, kad Kali Jugos pagrindinis valstybių vadovo užsiėmimas bus dasya dharma. Ką tai reiškia? Kad valstybių vadovai patys taps plėšikais. Ir mes to net nesuvokėm, mums atrodo, mes vagimis vadinam tos, kurie atėjo iš mūsų atėmė. Atvirai išplėšė, sakym, tą turtą mūsų pinigus, tą dar kažką, arba slapčia pavogė ten pinigus. Bet dabar, jeigu jūs pastebėt, praktiškai kiekvienoje valstybėje kas darosi? Žmonės yra apmokestinami įvairiais mokesčiais. Ir ką amžiaus pagrindinė problema? Kad žmonės nebesusigaudo, už ką reikia mokėti tos mokesčius, jų šimtai turbūt. Suvokite, ne? Kiek mes mokam? Kiekvieną dieną svarsto apie visą kitokį įstatymą, kad tą reikia įvesti, tą priimti, tą apmokestinti, tai turta, tai neturta, tai kad esi, sakykime, vienišas, kad vedęs, nevedęs, kad nežinau, vaikų turi, už viską. Ką tik gali, trūksta gal tik oro, kad oro apmokestinti, kad kvipuoji. Čia multiplikacinis filmas tarybiniais laikais buvo Čipolinas, už orą ten įvedė mokestį. Ir svogūnai sukilo, nes nebegalėjo kvipuoti. Tai va, liko tik tai, kad už orą įvestų mokestį. Oras senai pardavinė, taip, ten metalinėse, tuose skardinėse. Tai va, liko tik, kad įvestų už orą. Ir mums tai atrodo, tai yra normalu. Iš tikrųjų nenormalu, nes valstybės žmonės, kurie tą reguliuoja tos įstatymus, jie
išlaidotus pinigus, surinktus iš tų žmonių, sunkiai uždirbtų, varganų, sakykime, ten žmogus taupo kažko nenusiperka, negali išvažiuoti, negali dur. Ir taip išvaisto tuos pinigus. Jeigu ten giliai pasižiūrėsime, mes net nenamastume, aš kada nors pasakysiu paskaitę, kiekviena valstybė prasiskolinus tūkstančius, milijardus, Amerika trilijonus prasiskolinus. Jeigu taip žmogus prasiskolintų, žiūrėkit, nors biškutį bankų laiku negražink, tau nuvilks kelias, tau išmės iš būto parduos ir viskas. Į tau nežiūrės, tau vis niekas nesigrilės. Bet kad valstybė taip valdo ir ten prasiskolina, niekas neatsako. Tai kali, amžiaus pati didžiausia problema ir sako, kad patys didžiausia reiškia vagės yra tie, kurie priiminė įstatymus. Jie nemoka valdyti valstybės ir nuvelkatėma iš tų pačių žmonių, vargingiausių žmonių, paskutinius pinigus. Apmokestina, tikrina. Ir dabar pasižiūrėkit, kiek pas mus jau tikrina. Reiškia, iš kur mašina, kiek tenais, kokia tavo kortelė, kur užregistruota, reiškia, bankė, dar kažkur ten, kokias nuolaidas gauni, dar kur nors, reiškia, mokesčiai, visokie, viskas. Ir žmogus lebė, o tave tikrina. Ir tave visą laiką įtarė, kad tu kaip vagis. Iš tikrųjų, ne tu vagis, vagis tie, kurie nesutvarko valstybės pinigus, kurie išvaisto. Neatsakingai, kurie korumpuotai daro konkursus, dar kur nors perka, ką nereikia. Ten išvaisto pinigus, ten išvaisto didžiausi pinigai ir žmogų padaro kartais vagi, tas, kuris net nėra vagis. Ir žmogus jaučia, kad jis neteisėtai iš jo kaip viską atiminėja ir jis slepia. Ir jį tą pavadina paskui vagimi. Tai kali amžius, toks dabar amžius. Ir mums tai nesuvokiama, kad čia yra neteisybė. Vagim, mums atrodo, čia normalu. Kadangi nėra sąmonės, nebėra išminčių, kurie išaiškintų, pasakytų, kaip reikia valdyti valstybę, kaip reikia tos mokesčius ten teisingai dėlioti, kaip viską reikia pirkti, kaip nupirkti, viskas. Pat viskas vyksta dėl to. Toliau Vaidos aprašo, kas liečia vogtų daiktų likimą. Mes kartais to net nesusimąstom. Bet tu sako, jeigu žmogus pavogė daiktą, ar dar kažką, tai neturtą, pinigus pavogė. Tai pagal šventraščius žmogus vogtų daiktų arba tų pinigų ar dar kažkas, ką jis įgijo neteisėtai, per 10 metų praras. Per 10 metų praras. Todėl nereikia graužtis, jeigu mes neteisėtai įgijome, ten dingsta pinigai. Mes neteisėtai įgijo. Toks dėsnis, karmos dėsnis. Ir net dar giliau, jeigu žiūrėti, praktiškai pažiūrėti net Lietuvoje, visos tokios buvo nusikalstamos grupuotės, jos maždaug per 10 metų, 20 metų, 15 metų, jos išyro. Visi buvo ten tie priešingai nusikalti arba sunaikinti, arba uždaryti kalėjimą, arba pakeitė gyvenimo būdą. Visi. Čia neišvengiama. Toks karmos dėsnis. Kas reiškia, kaip dar daugiau, jeigu kartais mūsų apogai mes kartais pergenam, keikiam, pykstam, bet net, mes net nesuvokiam tos reikšmės. Vedos aprašo, kas nutinka, kai žmogus paaugia kažkieno tai. Žiūrėkit, kaip rašo. Sako, tas, kuris pasisavina vežimą, tai šiais laikais būtų mašinoje. Gultą, suolą, šulinį, sodą, namą, pinigus. Jeigu jam tai nepadovanota, jis pasiima ketvirtį savininko blogos karmos. Suprantat? Tai nėra bloga. Jeigu jūs apfugi, reiškia ketvirtį blogos karmos nutempė kažkas. Įsivaizduoju, tai nėra blogai. Dabar pas mus masiškai kas vyksta? Pavoginėje Lietuvoje visus močiutės ir senelius, ne? Ten, kam virš 60, 70, masiškai. Ten virš kelių milijonų yra per metus apvogijos. Ir ištepia paskui jūsų pinigus, ten neturi po 5, 10, 15, 20 tūkstančių, 3 tūkstančius. Legenda ta pati. Atsitiko kažkas vaikui. Arba mūkui, ne? Ir viskas, močiutė arba senelis duoda paskutinius savo ten 5 ar 10 tūkstančių. Žinokit, kiek jis prisirišęs prie tų pinigų, tas senelis, arba ta močiutė. Jeigu netimtų tų pinigų ir jis netikėtai mirtų, tas senelis močiutė, tai jis ten sėdėtų dar 5 metus, kaip smėkla. Ir žiūrėtų į savo susitautus pinigus. Dabartiniais laikais, o kiek aš pastebu, kiek pas mane konsultuojasi žmonių, arba jūs artimui paklausinėkit, mūsų tie artimieji, močiutė, seneliai, kai išeina, kai palieka kūną, kai miršta, jie praktiškai neišeina iš mūsų namų. Jie toliau sėdi. Toliau sėdi ten. Paklauskite mažų anūkėlių. O vaiką užtenka atsivesti 3, 4, 5 metų ir pasakysi, močiutė sėdi, seneliai sėdi kampe. Arba katę paleisit, arba šunį. Į kambarį pamatysit, neišeina. Nes mūsų artimieji, nežino, kaip teisingai numirti. Jie prisiriša prie tų namų ir niekur nekeliauja.
nėra to fizinio kūno, bet tai nereiškia, kad aš čia nesėdžiu. Jeigu aš labai čia būsiu prisirišęs, brankinsiu šitą kėdę, tai aš toliau sėdėsiu po mirties. Jūs ateisite paskaitę, balso mano negirdėsi, bet aš gal, jeigu kažkas atsisės čia, gal išnypsiu, ar kitas sėdės, arba dar kažkas, arba stiklinė pradės vibruoti, arba žmogus sakys, man čia kažkaip nejauku, dar kažkaip tai. O taip mes prisirišam prie savo namų. Ir seni žmonės man nežino, kaip palikti teisingai kūną. Kaip numirti, tai jie irgi nežino. Žmogus neštai tampo, visai ten šaukia, nepaleiskit, duobė šokai, nu ištraukti iš karsto, gyventi toliau. Ir tie artimieji neišeina, neatsitraukia iš tos erdvės. Jie vaidenasi, ateina, duoda, nu, atneša neramybę. Tu va, kaip yra? Va. Tai iš esmės, kai žmogų apvogė, jeigu teisingai supras, nu apvogė, reiškia, palė karma. Reiškia, aš pats praeitam gyvenime, kažkuriam gyvenimui buvau vagis. Negali nei vieno žmogaus apvogti šiaip sau. Jis pats kažkada kažką apvogė. Suprantat, kaip? Toks dėsnis. Tai va, bet jeigu aš pavogiu kažką, tai reikia žinoti, kad aš pasiimu blogos karmos. Ketvirtadalį. Tai nieko gero. Man reikės kentėti už tą, ką aš apvogiau. Ką jis ten buvo pridirbęs. O tam žmogui palengvėjo. O, jeigu saldų vilko kažką. Nu, neblogai, ne? Tai va, galima leisti, kad mane visai apvogtų. Tai va. Toliau. Kas nelaikoma vagystė? Kas nelaikoma vagystė irgi svarbu, nes mes kartais nežinom, čia vagystė ar ne vagystė. Tai vedo sako, surinkto šaknis. Jeigu mes iškasim kažkokią šaknis, medžio, augalų šaknis, kažkur iš pievų, žinot, vaistažolės, dar kažkas šaknis, tai ne vagystė. Toliau, vaisiai iš laisvai augančių medžių. Jeigu naisim į mišką kažkur išutai yra, jeigu ten neišlaužysim, žinot, būna kažkur, kiek miškai dabar irgi būna, arba valstybinė, arba savininkų, jeigu neišlaužysim, būna nuskinsim. Ir ten niekas nepareiš prie ten laisvai augančių. Tai va, vaisiai kažkokie. Toliau, malkos ugnį, jeigu prisirinksim. Ne tai, kad nuvažiuosim į mišką kažkur išpjausim, arba medžius nuvešim ten, žinot, pavogė, ten gali būt šimtai tūkstančių net, ar tu susigrauna kažkieno. Toliau, žolė karviai. Tai nereiškia vėl ir lonus, kai kažkieno atvažiuoja, kai susikrauna, nu čia žolė karviai, skaitė natą ar paskaitą, galima kriūtį pasireiškia. Sakė, ne vagystė. Ne, čia taip, jeigu parausiu, tai ne iš žmogaus, tai kažkur, kur laisva būna, ten prie upės, dar kažkur, kur kaip ir, nu, valstybės gaunasi, jeigu ten žmogaus neišpirkta. Tai va, ten tai nelaikoma vagystė. Toliau, ką sako vedos dėl vagystės ir kas atsitinka. Sakoma, žmogus vienas ilgai vok negali. Ilgai vok negali. Kai vienas žmogus vagia, pas jį atsiranda kas, reiškia, sąžinę pradės spausti ir jam labai negerai. Jis bijo, jis pergina, pats svarsto. Dažniausiai, žiūrėkit, vagės kaip, nu, grupuojasi. Žmogus ilgai vienas nevagia, čia jau tokie turi būti profesionalai, kad vienas vietas. Jam vienam neramu. Žmogus nori vis tiek kažką atverti, kažką pritraukti, nori pasigirti, nori pasididžiuoti. Pasivyksta visada diskusija, kalba, pokalbis su sąžinė. Gal gerai, gal gerai, blogai, ir žmogui labai neramu. Ir ką dažniausiai vagis kartais išprotėja. Kartais tik ateina iki beprotybės. Arba ateina pasiduoda. Sako, aš apvogiau, aš ten kažką paėmiau, dar kažkur, pasako žmonėms. Kartais prieš mirtį prisipažįsta, nes nelabai neramu, baisu. Ir daugelis didžiausių nusikaltėlių ateina priduoda, sako, nužudžiau, dar kažką padarau, negali ištverti. Jie vaidanasi, jie sapnuojasi, jie bijo, suprantat kaip? Nes visam tai, kad takoji paramatma, nepaleidžia. Tai vagis dažniausiai kaip daro, reiškia. Jie būrėsi kolektyvą. Vienam neramu, tai pritraukia kitą, paskui trečią, paskui ketvirtą, tai va būna gaujos. Gaujos ramiau, nes vienas su kitu pasidalina, vienas kitą spaudžia, vienas kitą prižiūri. Lengviau vokti, lengviau, kaip sakant, nusipirkti tos atsakomybės. Ir vagis, ir ta forma, reiškia, vagysčių tampa kaip darbo. Kai žmogus eina dirbti, tai vagis eina vokti. Bet galiausiai prieina vis tiek prie būsmės. Kai vagis jau susibūrė gaujas, visada jau praloš, nes kažkas išduos, kažkas pamatys ir jie praloš. Tai va čia tokia jau baisiausia forma, kai jau žmonės vagia grupėmis. Dar yra toks pasakomas, reiškia, čia prieš porą šimtų metų
Indijoje gyveno toksai išminčius Akbaras. Jisai buvo, tiksliau, gyveno padišakas, karalius Akbaras, o jis turėjo Birbalą, savo patarėją. Akbaras buvo musulmonas ir jo dėka labai padidėjo Indija, išsiplėtė jinai, jis daug užkariavo, bet buvo labai toksai kilnus karalius išminčius ir jis musulmonas laikė tik vieną indusą Birbalą, jis buvo brahmanas ir buvo labai išmintingas. Aišku, musulmono patarėjai labai neapkentė, visada galvojo, kaip jau atsikratyti, visokių kliauzių darydavo. Ir kartą ta mieste kas atsitiko, čia surišta su vagystėmis, pas tą Birbalą, reiškia, išminčių atėjo grupė pirklių, kaip dabartinių verslininkų. Ir jie sako, mes turgų, reiškia, buvo atskiras turgus, kas buvo Indijoje, yra įvairiausių turgų, ten bazar, vienas, bazar. Mes galvojom, kad rusų žodis yra bazar, bet jis iš tikrųjų kilęs iš rytų, tai reiškia turgus ten, rytų pasaulio, Indija. Ir jie atėjo, sako, mes turim atskirą turgų, buvo bazarą, kur pardavinėjom vien prekiavom medvilnį. Ir sako, kas baisiausiai, sako, kad mums dinksta medvilnė, pastoviai. Dinksta. Jis man sako, visi nukenčia. Matėjo visą artelį, daug, kaip jūsų, va, dabar čia tiek priklių. O turgus didelė. O tais laikais, nu, kaip medvilnė, pagrindinė buvo rūbai. Iš medvilnės, ne, rūbai, kilimai, viskas mezgama. Ir sako, padėk mums, sako, mes niekaip nesusiekam. Sako, mes įstatėm sargybas, ten ką tik nebandėm, niekaip nevagaunam vagių. Sako, mes įtariam savo, tai gali būti, reiškia, medvilnės perpardinėtojai. Nu, kurie mums parduoda, o paskui iš mūsų perka, mes sako, jos įtariam, daugiau niekas savo negali afokti. Mes tikim, kad jie tik tai sako, aha, Birbala savo gerai. Gerai, sako, aš įspręsiu. Sako, pakvieskit, reiškia, kitą dieną tos perpardinėtojus, medvilnės perpardinėtojus. Ir kitą dieną ateina irgi tokia grūva perpardavinėtų, jau kurie perpardavinėjo. Ir Birbala sako, oi, kokie kvaili, tai sako, vagis. Kokie kvaili, sako, jie galvoja, kad aš nieką nežinosiu, sako. Aš viską, sako, susigaudau, aš iš anksto žinau, kas vagia, kas neaugia. Labai paprasta. Sako, tie, kurie vagia medvilnę, sako, jie sako, tiek vagia medvilnę, net nežino, sako, kad kartais vagia, sako, kad ta medvilnė kartais, sako, net kiša, kai vagia už kepurės. Nes tokie čiulanai būdų, reiškia. Sako, medvilinė ten vagis kiša, sako, slėdė. Sako, aš viską sužinosiu, viską žinau, sako, aš kad aiškiai matau, kas vagė. Ir, reiškia, kas atsitiko? Reiškia, tarp tų visų žmonių, trys paėmė pradėjo čiupinėti kepurės. Reiškia. Birbala sako, aišku, sako, jūs galvojat, kad bus gal prikybė. Žinot, nu, galbūt kur nors liko, o tie gal pagalvojo, kiekvienas tikrai pagalvojo, gal kur nors man kepurės ir užkibusi, reiškia, medvilė. Ir pradėjo čiupinėtis. Va, sako, tie trys paimti, sako, duokit lasdų, ir jie pasakys, kur pavogta ta medvilė. Nu, sargybė atskyrė iš tų viso būrio tos tris, davė lasdų, jo, pasirodo, kad tikrai vagis. Tai vadinasi, vagė tau kepurė dega. Ir reiškia, ir vagys pradėjo čiupinėti, man taip galima sakyti. Tie trys čiupinėjo, jos atskyrė, reiškia, gavo. Pėvalus du ir jie prisipažino. Tai Vedos dar sako, jeigu žmogus kažką būdinėja religiniais klausimais, tai irgi vagystė. Jeigu sako, va ta religija bloga, o ta gera. Čia pas tave, mus yra Dievas, čia ten yra, tai irgi vagystė. Aš atgaunu žmogų, nes Dievas yra vienas. Vienas vienintelis visiems. Nėra atskirai mano religijų Dievo, kito religijų Dievo, reiškia, tas ten susimuštų. Yra vienas Dievas. Tai jeigu aš kažką traukiu, sakau, kad čia tik pas manęs yra, pas tavęs nėra, tai aš esu vagis. Toliau, sakoma, jeigu vagia moteris, kuri yra nėščia, laukiasi, reiškia, vaiko, tai vaikas bus tingus ir piktas. Tinginys bus ir piktas. Automatiškai. Nes motina perduoda tokią energiją. Tai man nes šia moteris, nu ir bendrai žmogus neturėtų niekada vokti. Toliau, kaip apsivalyti nuo vagystės? Vedos surašo labai smulkiai, žiūrėkit. Sakoma, jeigu žmogus specialiai pavogė grūdus, maistą ar daiktus iš kito žmogaus namų, matos visus, iš namų, jis apsivalo, sugražindamas tos daiktus savininkui,
ir askezėmis, kurias jis turi atlikti metus laiko. Ką reiškia askezės? Nu, tu reikia melstis metus laiko. Arba ten pasnikauti, arba dar kažko atsakyti. Reiškia, reikia gražinti daiktus ir metus melstis. Įsivaizduoju, kokia didelė askezė. Pamatyk dabar nuėjai šitą žmogą, aš pavogiu iš tavęs. Labai sudėtinga, matot, vyksta kova ten mūsų viduje. Bet taip galima apsivalyti. Jeigu aš pavogiu, nešu, atiduodu ir metus laiko darau askezės, tada apsivalau. Toliau. Jeigu žmogus pavaigia įvairius valgomus produktus, mašiną, gultą, kėdes, gėles, šaknis ir vaisius, tai žmogus apsivalo juos sugražindamas ir vartodamas savo maiste 5 karvės produktus. Tai apsivalo. Reiškia, gražindamas mašiną, tarkim, ten lovą, kažkokį kėdę, gėles, šaknis, vaisius, sugražindamas ir vartodamas maiste 5 karvės produktus. Kas yra karvės 5 produktai? Tai yra pienas, jogurtas, gysviestas, šlapimas ir mėšlas. O 5 produktus vartodamas jis apsivalo. Toliau, kai pavogiama žolė, malkos, medžiai, sausas maistas, rūbai, oda ar mėsa, reikia gražinti ir pasnikauti 3 paras. Taip apsivalo žmogus. Toliau, kai pavogiama brangakmeniai, perlai, koralai, varis, sidabras, metalas, žalvaris ar akmenis, reikia gražinti ir reikia 20 dienų maitintis vien tik grūdais. Tai žmogus atverka savo nuodėmę. Matau, tas skėzė reiškia apmastai viską. Kai pavogiama medvilnė, šilkas, vilna, gyvuliai, paukščiai, smilkalai, vaistiniai augalai ar virvės, reikia maitintis pienu, tik pienu, 3 dienas. Taip. Šiais laikais, aišku, mes labai sunku tų žinoti visą, sakykime, tą katekizmą, kas ten kaip už ką. Vienintelė forma, aišku, reikia gražinti žmogui, ką paėmėm, ir melstis. Arba rožančių kalbėti, arba džiapą kalbėti. Šiais laikais mes čia neišpasnikausim, visų nesusigaudysim. Vienintelė forma, melstis ir daugiau taip nedaryti. Tai bus, didžiausias, sakykime, toks pasikeitimas savo būsenos. Mums tada ten bus ramu, mes nesusirgsim jau sąžinę, kad viskas aš išpirkau. Bet reikia žmogui gražinti, atsiprašyti ir pasimelsti. Toliau yra kartais vagystės dėl kitų. Kartais mes galvojam, kad aš galiu pavogti dėl kitų. Tai sakoma, egzistuoja kaip ir 2 rūšių toks egoizmas, asmeninis ir grupinis. Tačiau tarp jų nėra skirtumo. Ką tai reiškia? Ar aš vagiu dėl šeimos, ar aš vagiu dėl kitų žmonių, tai bus tas pats nusikaltimas, ta pati vagystė. Ar aš dėl savęs? Reiškia, vagys negali pasiteisinti, kad aš vagiau dėl šeimos, dėl vaikų, dėl visuomenės, ar dėl valstybės. Vagystė yra vagystė. Taip kad sako. Net mūsų visuotojo visatoje egzistuoja atskira planeta. Vagims, jinai vadinasi, labai prastai, Sandamša. Sandamša yra atskira planeta vagims, kurioje vagis valosi nuo nuodėmių. Ir Vedos aprašo, Gurda Purana, kad tiems vagims toj planetoj, nuo odos nuplėšiama oda raudonomis įkaitintomis replėmis. Tokia bausmė. Mums aišku sunku suvokti, kaip čia gali nuplėšti, kaip čia gali gyventi, bet matot, kiekvienoj planetoj yra skirtingos sąlygos, kiekvienoj planetoj žmogus kažką gali iškesti. Kai jam nuplėšiama oda, jis vėl, jam vėl oda atgyja ir vėl nuplėšiama. Ir kaip pas mus, sakykime, dabar mes įspjaunam, kažkur oda užgyja ta žaizda per kažkiek laiko. Tai va yra planetos, kur greit užgyja ir vėl tau nuplėšia. Bet skausmas tas pats, kaip mums dabar būtų nuplėštų. Va taip. Kol žmogus supranta, kad vokti nebereikia. Toliau, kas įdomu. Sakoma, kad visi praktiškai šito materialaus pasaulio gyventojai yra lyg išprotėję dėl įvairių idėjų, dėl materialių tikslų. Žmonės iš tiesmės nebežino, dėl ko gyventi ir kaip gyventi, kaip teisingai pasirinkti gyvenimo tikslą ir kaip dorybingai nugyventą gyvenimą.
kad nereiktų bijoti, kad nereiktų nerime sėdėti, nereiktų nerime užmigti. Žmonės nebežino. Ir reikia žinoti, kad ką žmogus bedarytų šitą modernią pasaulį, į kiekvieną akimirką stebi net 14 gyvų būtybių. Kiekvieną akimirką. Kokios tos būtybės aš vėliau papasakosiu, tai yra skirta tema, mums tai gali atrodyti, kad niekas nežino. Šiaip net visus mūsų darbus arba visas mintis jau žino Paramatma arba Supersila, kur yra čia kurtinėje. Mūsų širdyje Paramatma arba Supersila. Jeigu dar giliau žiūrėti, mums aišku sąmonė mūsų neišneša, tai viskas, kas čia yra aplinkui, iš vis mums nepriklauso, viskas yra Dievo. Tik žmonės dalyjasi, žmonės skirstosi. Nuo amžių amžiaus. Buvo kunigaikščiai, jie turėjo ne tik žemę, sako, turėjo visus, o ne čia. Jiem priklausė visi žmonės, visi pastatai. Paskui keitėsi laikai, žiūrėkit, buvo, reiškia, kažkokie ponai, jie turėjo prieš 100 metų dar kažkas, jiems priklausė žemės. Paskui atėjo, tarybiniai tie laikai atėmė, valstybė lyg tai priklausė kažkas tai. Dabar vėl grįžta, žmonės vėl savinasi, pykstasi, supirkinėja. Pykstasi šeimoje, kartais net dar tie paaugliai vaikai arba jau užaugę vaikai laukia, kada tėvai numirs, galės pasidalyti tėvų turtą, pasidalyti tėvų žemę. Kitaip kartais pyksta artimiausi broliai, seseris, nes jiems atrodo, kad tėvai neteisingai padalino. Jie jau gviešiasi, kol tėvai gyvi, kai numirs, tai šis susipyksta, kad tam tas priklauso. Mes visi pastoviai dalinam tą žemę. Žemė jau 100 000 kartų padalyta, bet niekas jos nenusineša su savim. Nė vienas žmogus negali nusinešti žemės. Į patį tą žemę įkiša. Taip, mūsų išeitis žmogui kiša į žemę. Baigėsi gyvenimas, kiša į žemę. Ir viskas. Paskui galiausiai net kapus išardo. Ir vėl ten stato arba kažką kitus laidoja. Tai pas mus dar čia mes net nejaučiam. Reiškia, tu nematom taip reiškia, tų procesų. Užsienė tai labai prastai, 25 metai praeina. Išmeta viską ten. Išgriauna arba kitus laidoja. Ten žemės nėra kaip pas mus, kad mes taip ten, reiškia, būtų ten po 100 arba 200 metų. Viskas labai paprasta. Ir pas mus, jeigu pažiūrėtų Kauną ar Vilnių, o tie didesnėje miestai, tai visi miestai pastatyti ten kapinių. Labai paprastai. Visur. Visur yra kapinių pastatyti. Kapinės buvo, nes anksčiau miestai tokie didelį nebuvo. Ir ten už miesto būdavo sienos kapinės. Tai miestas įsplėtėsi ir vėl kapinės biškį toliau. Tai viskas, mes visi praktiškai kaulų gyvenam. Okay. Tai čia nėra, aiškia, apie ką čia galvoti. Kad mes jau čia tokie kažkokie esam, geresni. Dar turėtų, reiškia, tokį pasakojimą. Kaip kartais galima, kaip šventos asmenybės arba kaip mokytojai elgiasi. Kada vienas vagis pamatė, kaip vienas dvasinis mokytojas perina kiaurį sieną. Žup, žup. Nu, eina va sieną. Žup, o jisai, negali būti. Kad aš taip galėčiau vairti. Kiek pavokčiau. Kaip pamatė, jis duoja. Kiekvieną savai. Nu, ne, masto, kur tai panaudoti. Tva mokytojas prie į namą. Džiuk, jam nereikia durų. Džiuk, įėjo į kambarį. O, galvoju, vagis, nieko savo. Jis tekinas pas mokytojų, tačiau. Lenkėsi, buvo geras, mane išmokė. Aš irgi noriu. Eit keurą sieną. Ir, reiškia, mokytojas sako, gerai, išmokysiu, sako, jeigu nori, einam su manim gyvenk. Sako, bet reiks daug kantrybės, turėsi sakyti, daryt, ką aš sakysiu. O tas gerai, tik išmokyk mokyti, reiškia. Išmokyk vaikščiai į sieną, aš viskas, reiškia, aš viską darysiu, ką darysiu. Tik išmokyk, gerai, sako, būk su manim išmoksi. Ir, praėjo 5 metai, taip gyvenant kartu. Ir vagys jau niršta, mokytojas sako, jau 5 metai praėjo, aš dar vis nemoko. O, mokytojas sako, ne taip paprasta, sako. Aš pats 5 metų mokiu, sako. Dabar tik išmoko. Sako, išmoksi. Būk su manim, sako, toliau, va. Reiškia, kartu, ką aš darau, sako, tu išmoksi, viskas gausis. Reiškia, po 10 metų praėjo, vėl jis nemoko, tai nu kada aš jau išmoksiu, 10 metų. Aš mok negaliu, sako. 10 metų, aš jis per sieną neperinu. Mokytojas kantrybė, sako. Aš irgi daug, va, tik gyvenimo vaigų išmoko. Tu greičiau išmoksi. Būk su mamėm, daryk aš, kartu, ką aš, sako, viską išmoksi, vas stebė, galėsi mokyti, kai norėsi. Gerai, sako. Reiškia, praėjo 15 metų, tas pats. Praėjo 20 metų, tas pats. Praėjo, reiškia,
pradėjusi 5 ir abu trina, aiškiai, indus medalinius, prasadai išvirė, aiškiai, nusplauna laukė. Ir mokytis sako, būtų gerai miltelių šviečiamų. Man sako, reikia. Mokytis sako, gerai. Ir tekinas bėgo, džiup. Ir prasėgavo į sieną. Ir pats, kaip čia dabar yra? Nu, pats sieną pervysiu. Ir turi kambarį, kur tie milteliai, kaip čia dabar yra? Ir mokytis sako, o, tau gavusi, sako, reik čia. Ir jis jau, čiup, reiškia, perėjo. Ir vagis sako, sako, va tik taip po 25 metų, sako, aš supratau, ką man reikėjo, sako, ką man to reikėjo. Sako, aš tik taip po 25 metų supratau, kad, nu, ką man reikia, kur aš galiu panaudoti tą keurį perėjimą sieną. Kad aš galiu tai panaudoti, tarnaujant kažkam, tai va, reikia šveisti indą, tas man automatiškai leidžia. Nu, va, aišku, apie vagystę sionina kalba. Tai per 25 metus jam pasikeitė sąmonė. Aišku, kai jis automatiškai atkrito tas vagystės, matot, jis jau pats plovė, tvarkė, viską, jam tos aukštesnės jėgos leido perėti keurą sieną. Dar vienas yra toksai. Irgi vienas dvasinis mokytojas grįžta prie savo kelias. Žinot, kas keli yra? Nu, kambarėlis, kur gyvena. Aišku. Ir žiūri vagys neša iš namo viską vėl kentas jau krauna. Tuo vakšo nenori, reiškia, dvasinio mokytojo turtą. Pagalę neša, tam grūdus neša, tas jau ryšo. Ir jis priejo, mokytojo sako, palauk, aš to padėsiu. Vagys sako, gerai, sako, einam tą ten viską išnešiu. Mokytojo sako, gerai, einam. Reiškia, ir krauna viską vagį, sudė. Vagys sako, nu va, pagaliau viską apšvarinu, mokytojo sako, oi, kaip gerai, sako. Vagys viską sako, aš varau. Mokytojas sako, ačiū Dievui, sako. Dievas viską davė, sako, Dievas viską pasiima. Ačiū Viešpatie. Nu, vagys ir nuėjo. Manot, nu kai neprisileidžiat prie nieko, nu tau padėjo, nu, vagys tegu vagė, išnešė, reiškite. Nu, dar mokytojui galbūt atrūko, dar kažką prie kažko, tai visiškai, nu kaip, Dievas davė jam tą visą mantą. Mano koks supratimas. Dievas davė, Dievas atsiuntė vagį, net parodė. Ne parodė, nes lata. Ir jis padėjo tą vagį, nu, išnešti. Ir vagis nunešė, nu, visu, gali toliau gyventi. Laisvas, reiškia, neprisirišęs. Čia kaip patikrinimas. Mes būtume pamatę, kad būtume davę, kokių lazdų, nušovę dar, policija kvietė, vagė. O čia padėjo. Tiek žmogus atsirišęs. Čia yra tokios pamokos. Tokios labai įdomios. Tai va šiandien iš to, iš vagystės mes galim suprasti, suvokti, kad nu, į tai reikia pažiūrėti labai plačiai. Kad vagystė nėra tik vagystė, vagystė yra viską, net jeigu mes netliekam savo pareigų, yra vagystė. Kad negalim čia parazitauti, negalim nieko neveikti, turim reiškia atlikti savo misiją. Mūsų misija yra pažinti save ir susigaudyti, ką aš turiu daryti šitam gyvenime, kur keliausiu toliau, reikia dar pasidomyti, iš kur aš atėjau. Atsakyti savo klausimą, kokia gyvenimo prasmė. Toliau pas mus. Reiškia. Apsivalim, aš pasakiau. Tai bus kita savybė, ką negalima žmogui daryti, tai bus anjatahama, neleisni lytiniai santykiai. Sakoma, kad palaidas lytinis gyvenimas mūsų užteršia ir sunkina mūsų bendrą gyvenimą. Palaidas lytinis gyvenimas, reiškia, tuo pasaukoje atsiranda gili materialistinė sąmonė, ne dvasinė sąmonė, materialistinė, mes prisirišam, mes pastovi norėsim tik pasitenginti, jeigu palaidas lytinis gyvenimas. Atsiranda stiprus egoizmas pas žmogų, jeigu žmogus nesustvarko savo lytinio gyvenimo. Ir atsiranda noras tenkintis kitų sąskaitą. Atsiranda venerinės ligos. Atsiranda nepageidaujami palikuonis. Nemylimi vaikai. Pamestiniukai. Didelės socialinės problemos. Skyrybos. Abortai. Ligos. Ir tragedijos.
daug, mano. Kiek pasiekmių, kai yra neleisti lytinį santykį. Ir aš žiūrėjau statistiką, tai vien šiuo metu pasaulyje šito reiškia split darbai susikrėtus yra žmonių, kad 34 milijonus. 34 milijonai. O kiek dar? Reiškia, tų visų paprastų venerinių ligų, tai kažkur 250 milijonų. Milijonai. Čia sunku net suvokti, reiškia, kaip viskas dėl to reiškia darosi. Pasaulinės sveikatos organizacijų duomenimis kiekvieną dieną maždaug 100 milijonų žmonių sima lytinį santykį, seksu, taip sakyti. 100 milijonų kasdien. Reiškia, sakoma, dėl lytinio tokio aktyvumo maždaug milijonas moterų kasdien tampa nėščiom. Maždaug milijonas moterų kasdien tampa nėščiom. Reiškia, iš tų moterų, reiškia, apie 150 tūkstančių kasdien pasidaro abortų. Apie 150 tūkstančių kasdien pasidaro abortų. Kasdien nuo abortų miršta 500 moterų kasdien. Reiškia, dar kasdien apie pusę milijono, reiškia, gimsta, miršta nuo gimdymo metu arba nėštumo metu. Didžiuliai skaičiai, reiškia, tokie kropų skaičiai. Ir Veda savo, kad žmogus turėtų riboti savo lytinį gyvenimą. Mūsų sąmonė, aišku, kai mes taip suvargę, jau atrodo, jau negeriu, kažkur nelakstau, tai ką jau čia pasimylėti galima? Reiškia, pas mus tas pasimylėjimas, ta žodžiai, jis liko toks paskutinis pasitenkinimo šaltinis praktiškai. Žmogus viską gali atsakyti, ir gerti, ir rūkyti, bet seksui pats sunkiausias, sudėtingiausias. Tai Vedos apibrėžė, kas tas yra, kas, ką tai reiškia, dėl ko tai reikia, reiškia. Ir Vedos sako, kad vedybos yra pirmas toks žmogaus palaido gyvenimo apribojimas. Nes kol nesi vedęs, ištekėjus, esi visiškai palaidas, tu net nesuvoki, aišku. Daugelis žmonių, aišku, nepaleistovauja, tačiau visuomenė įsigalėjo tokią nuomonę, mato tokią kultūrą, kad nu, nieko čia baisos, nieko čia nenutiks, nieko čia, kas iš manęs niekas nenukentės, nieko čia neprarasiu. Net dainai iki to matė turbūt, kad kažkas pradainė savo nekaltybę, įvertinantis. Tūkstančių, 10 000 dar, arba kas daugiau duosi, nes reikia egzaminams, reikia dar kažkam, tai kažkur nuvažiuoti, nusipirkti kažką, tai užsienį tai iš vis populiaro. Va. Tai čia vėl dėl to neišmanimo, dėl neraštingumo. Ir vedybos yra ta forma, kai vyras ir žmona pasižada vienas kitam, būti ištikimi, kad mes tai gyvensim kartu, va dviese būsim, dviese. Kad man nebereiks eiti ten pas trečią, penktą, šeštą, pas Ireną, Marytę, ten girtą, kestą, Rimą, lakstyti. Kad va, mes jau tik dviesi, jau kažkas biškį geriau. Iš to viso, kai gyveni ten su bet ko, tai jau nenors tie geriau. Nes kali amžyje, tai tapo didžiausia problema. Matot, tai valstybės įteisina, tai praktiškai, nu, niekas nebegreipia dėmesio. Praktiškai vaikai, tavo vaikai santykiauja. Tapo norma. Nors jis sako kažkur, tai kažką sako, bet kadangi nėra tvarko ir harmonijos ir moralės šeimoje, tai viskas pareina iš šeimos. Paskui nėra moralės valstybėje, viskas pareina per švietimą. Ir vedybos yra ta forma, kai žmonės abu, vyras ir moteris vienas kitam, prižada visą gyvenimą rūpintis vienu kitu. Tai yra jau labai daug. Bent jau vienas kitų rūpintis į gyvenimo pabaigos. Tačiau ištiesėti tą yra be galo sunku. Be galo sunku. Nes, kas atsitinka, manot, pas mus visada vyrauja, dėl ko mes šiaip iš tą gyvenimą, noras pasitenkinti. Pasitenkinti bet kokio priemonių. Vieni mes tenkinamės valgydami kažką skanaus, kiti gerdami kažką, kiti norėdami kažkur pažiūrėti. Kitus kraštus nuvažiuoti, parodonai, filmą pažiūrėti, čia yra tenkinimas. Kiti pasiklausyti, kiti eina į koncertus kažkur, pasiklausyti, kad kažką išgirsti. Kažką dar, kažkas nori tik pakalbėti, kažkas nori gražiai apsirengti, kažkas dar kažko, atrodo mums, o kas čia blogo. Tačiau čia nėra tikrasis žmogaus paskirtis.
Nėra tas sveikas gyvenimas. Visiškai. Ir didžiausias pasitenkinimas yra lytis pasitenkinimas. Šitoj žemėje, jeigu taip jau žiūrėti, iš žmogaus sąmoningumo suvokimo, kiek žmogus suvokia, man atrodo, kad lytis pasitenkinimas yra aukščiausia palaima. Nes žmogus ten gali 2-3 sekundės, 10 sekundžių patirti nuo kažką, tokį nirvaną, kažkur išvažiuoti, kažkur išdingti. Žmogus atrodo, kad čia, oi, viskas. Tačiau čia ne viskas. Žmogus nežino, kad tą nirvaną jis gali gauti visai kitam kitom formom, kad žmogus iš tikrųjų ieško amžinybės, ieško iš tikrųjų anandos, palaimos. Tai lytiniuose santykiuose palaima ten sekundžių 2-3 sekundės. Žmogus palaimą gali gauti ryšyje su Dievu, melsdamasis, kartuodamas maldą, arba gėdodamas giesmę, arba mantrą kartuodamas. Ten palaima gali būti daug ilgesnė, gali būti pastovi palaima. Bet žmogus nežino, pirmiausia, viskas yra dėl nežinojimo. Kai žmogus nežino, jam atrodo, kad aukščiausia palaima yra lytis santykis. Tačiau jie taip patenkinti savęs neįmanoma. Kaip neįmanoma pastovi valgyti, vis tiek baigi valgyti ten už 15 minučių. Kaip negali pastovi filmą žiūrėti, kaip negali pastovi muzikos klausyti, taip ir negali pastovi lytiškai tenkintis. Lytinis pasitenkinimas yra labai trumpas. Trumpas, labai neilgas. Tai žmogus turėtų save transformuoti, rasti pasitenkinimą kitkame, švaresnėje energijoje. Aš ilgai nekalbėsiu, nes tai yra gili tema, jinai prašosi atskirai pakalbėti, atskleisti ją. Jinai tokia yra pakankamai gili, ne visiems galbūt suvokiama, bet tai yra reikšminga tema. Nes lytinių santykių metu mes praktiškai, bent jau vyrai netenka energijos, vyrai per lytinių santykius trumpina savo gyvenimą. Jeigu žmonės jauni pradeda lytinių santykius, tai iš esmės neįsivysto net kaulų struktūrą, paskui senatvė bus skauda sąnariai, dar kažkas skauda, kadangi iki 25 metų šiek tiek net lytiniai santykiai turėtų būti uždarus, bent jau pasvirus, jie nesubręsta. Ir tie atskirą temą aš pavadysiu kažkada, jums daugiau atskleisti, jeigu mūsų įdomu, ar įdomu. Jums senam. Kiti tyrimą tik nelabai. Ar įdomu ta tema? Gerai, tai tas visiems dar skaitysiu atskirai. Tad papamučiui, ką tai reiškia. Bet pirmiausiai reikėtų laikytis kaip šeimos moralės, reiškia. Bent jau grįžti, čia net nelaikoma žmogiškumu, reiškia, kai žmonės santykiauja šeimoje. Šiek visuomenė mūsų gali vartinti, kad čia yra normalu. Iš tikrųjų nerasit praktiškai, rasit, yra keli gyvūnai. Triušiai, beždžionės ir balandžiai, kurie gali bet kur, bet kada ir su bet kuo. Tai va, kai žmogus daro bet kada, bet kur, su bet kuo, tai galvasi panašus į tuos tris gyvius. Visi kiti gyviai santykiauja tik dėl palikonių palikimo, ta prasme, giminės pratesimui. Mes tai padarėm kaip, ne tai, kad giminės pratesimui, mes padarėm tai didžiausiai malonumu. Aš jau daug kartų sakiau, kai žmonės santykiauja, jie mato dažniausiai santykiauja dėl pasitenkinimo, ką daro žmonės, jie saugosi. Saugosi, kad ateitų siela, kita gyva būtybė neįsikūnytų. Kaip saugosi, žmonės susideda visokius šalmus. Šalmus tai reiškia visokios apsaugos priemonės. Vyrai kažką užsimauna, moteris kažką užsideda, krūteles, grotos, kitaip sakant, va. Mes padarom, kad niekas ten neateitų kita gyva būtybė. Reikia žinot, kad su kiekvienu lytiniu aktu pas mus ateina siela kita, kuri nori čia gimti pas mus. Nesvarbu, ką mes neplanuojam. Mes gal nenori, gal jau per seniai, mums jau 50, dar kažkas išeina, nu kam, kur tie vaikai, net neišnešiosiu. Nesvarbu, net 60 metų ateina kita siela. Kita siela ateina ir jinai, kaip, stovi už durų, tik mes neleidžiam, mes durų nepadarom, bet mes kviečiam su kiekvienu lytiniu aktu, mes pakviečiam ateiti sielą. Ir kartais ta siela yra paskirta, reiškia, kad pas mus ateitų, kada siela pati pasirenka. Ir nori čia gimti. Bet kas ateina? Mes padarom didžiulę šventę, o tokį va, čia valgyt pridarom viską. Ir sakom, ateikit. Ir čia valgom. Ir ateina kaimyną, mes kviečiam iš tikrųjų, nes ta siela, kuri nori pas mus gimti, tai anksčiau
gyvenęs žmogus, vyras arba moteris. Tik tai dabar jinai be lyties. Be lyties. Turi tik savo sąmoningumą kažkokią tai. Ir mes sakome, ateik, kaimynė, ateik. Ir jinai ateina, mes duris uždaro. Jinai mato, girdi ir žiūri. Reiškia, atminkit, kai mes antikiaujam, mus stebi. Daugybė būtybių stebi. Pirmiausiai, visada stebi tas, kuris nori įsikūnyti. Ateina čia ir žiūri, oi, įleisk. Ir tai vaina aplinkui. Kadangi, reiškia, visur stikliniai langai, mes galim kaip langus uždaryti, nu, atrodo, kad jis nemato. Tačiau tikrasis vaizdas yra, mes stikliniai, mus mato, gini, ką mes darom, viską mato. Ir nori įsikūnyti, o atsimuša į tą gaubtą, žinot, bum, negali įeiti. Ir tai mes pakeičiam vieną kartą. Nu, ta sela galvoja, nu, gal jie nepasiruošė, nu, nieko, kitą kartą ateisiu. O žmonės kartais per savaitę 2, 3, 5 kartus atikiauja, ne? Žiūrėk, 5 kartus sako, ateik, valgyk, ateik! Vėl va, balius. Ir vėl atėnė vėl. Antrą, trečią, penktą, šeštą. O kartais taip visą gyvenimą pasitikiaujam. Jis duojat, kas ateina. Pakeikia mus. Pakeikia. Ta asmenybė, nes kiek kartų kvieštum kaimyniai svečius ir neleistum. Kaimynė, sakau. Labas sakas, tai kaimynėlė, o patariu valgyti. Ateina, turis uždaro. Jis mygtukas spaudžia, mes neleidžiam. Jis galvoja, čia trenkti. Trenkti taip parodys. Nueina. Kitą kartą vėl ateina, sakys, trenkti. Jeigu taip mes savaitę kviečiam kaimynę, jis sakys, durni visai. Paskui pradės mus kaip prakeiks. Tai va taip ir tos sielos, kurios ateina, kadangi tai yra sąmoningos būtybės, jos mąsto, jas girdi, nėra ten durna kažkokia. Jis prakeikia. Ir kas paskui atsitinka? Paskui moteris, nuo 30-50 metų, kai aš turiu visą tą plėdą, pacienčių praktiškai. Kas prasideda, reiškia? Nereguliarios mėnesinės, reiškia, ten pilna, nu vėliau viskas, kas surišta su gimda, su šlapimo pusle, viskas surišta su lytiniais neteisėtais santykiais. Nesvarbu, kad buvo su vyru. Viskas, kuriuo pas moteris operuoja, paskui viską išima gimda, dar kažką tenais. Reiškia, tu krūtis, reiškia, ten šitie metastazės, vien dėl tu neleisime rytų santykių. Matys, nu ką aš padarysiu, vyras nori. Tai reikia sakyti, kad aš jau esu su tavim, va, žiūrėk į mane. Aš jau esu su tavim, aš nėra nepriklausau, tau priklausau, nu. Prasys, aš tavęs noriu. Taigi tu nebulius, nu. Taigi tu žmogus, nu. Ką kaip noriu, tu ką mane suvalgysi, va, žiūrėk į mane. Aš tavim esu. Tai aš jau ters pareiga pakelti vyro sąmoningumą. Tie, kad jam jis turėtų džiaugtis, kad vien jau turi. Kad turi tą moterį, nu, turi namuose, kaip žmoną. Kaip vaikų motina, reiškia iš pirmos čakros santykius pakelti iki septintos, iki dieviškumo, kad užtektų šitai maldos. Kai vyras sako, aš noriu tavęs, reikia sakyti, pasimelskim, moteriukus pakalbėkim. Vyras sakyti, ką durna, bet durna, nu, bet turim gimsi paskui šitai, ko, eržilu, buliu, beždžionę, zuikiu ar balandžiu. Matkit. Čia labai sudėtinga, čia gėda, bėda mums toks įsilavinimas. Taip pat ir skaudžiausia, subtiliausia tema. Mūsų net intelektas neišneša. Kaip čia dabar? Tai ką dabar daryti, nesimylėti? Tai ko iš vis gyventi? Dažnai žmonės sako, tai ko gyventi, ne? Tai ką jūs dėl sekso gyvenat? Nu ne. Tai va čia labai aktualu. Tai tą reikia suvokti. Tai labai aktualu. Jeigu nenorim turėti visų tų ligų, kad nebūtų mums problemos paskui senatvėje, ten, tai reikia lytinius santykius riboti. Arba gali mylėtis tik dėl vaikų, kad būtų vaikai. Vaikas, kad atėtų šitą gyvenimą, yra labai džiugu. Kiekviena siela, sakoma, gimti žmogumu yra didžiausia retenybė, pati didžiausia, ką mes galim čia turėti, tai yra kūnas šitas. Labai reta gyvybės forma, pati rečiausia. Visų visatų yra 8 400 000 žmogaus gyvybės formų. Mūsų gyvybės forma pati rečiausia. Įsivaizduojat, žmonių yra mažiausiai. Pažiūrėt, kiek mūsų, matėt? Kiek mikrobų, kiek žuvų, kiek paukščių. Nesuskaičiuojam, o kiek mažai žmonių. Pati rečiausia gyvybės forma. Jų mažiausiai. Nu, nerasi jos, kad ten pilna kažkur būtų. Nėra. Labai reta. Mes turim tą formą taip branginti. Ir iš tos formos restartuoti reiškia į dvasinį pasaulį. Nes paskui neaišku kitą gyvenimą, kur mes atsidursim. Reikia tą kūną ypatingai branginti, saugoti, nenaikinti jį. Eit laiku miegoti, laiku kelti, praustis,
Velstis, suprantat, čia labai reta. Labai trumpai gyvenam. 70 kažkokie metų, 80, 90, 90, visi išnekam. Jau vaikštai kaip šmėklą, jau susigaudai. Ku čia tėjo, ką čia veikia, ką čia vakėja. O taip gaunasi, nebesupranti, kas čia darosi. Suprantat kaip. Tai ta forma brandingi, nenaikingi šito kūno. Tai atskirtam aš pakalbėsiu paskui, kiek ten, kad spermos lašelis gautų, kiek vyras naudoja kraujo. Kas ten kaip gaunasi. Toliau. Trečia, ko mes neturim daryti, kur reikia vengti, kad sveiki būtumėm, vadinasi, paišūnė. Paišūnė reiškia grubi kalba. Grubi kalba. Mes, va šito, žiūrėkit, kūnus apsilkam ir mes kiekvienas pošia. Kaip ta, save. Moteris pasidažo. Vyrai irgi pasitempia. Kiekvienas norim turėti gražesnį rūbą, ne? Dėl ko? Kad atrodytumėm gražiau. Kad atrodytumėm gražiau, nes norim patikti, patį savo patikti. Dažnai kaip prieina prie veidrodžio, žiūrim, kad aš dažus, dar kaip ten įsiūkšį. Čia yra aukštas kažkokios pratampom. Kažkaip tai, va, ką čia reikia daryti, ne? Ir jau sensitų, važiuos, plaukos, sako. Žmona sūnui, surasi sunelį, kad yra plaukos jau važiuos, paieškok pas mamą, nėra. Ten sūnus ieško, o mama yra, o kaip baisu, plaukos jau yra. Gazina, jeigu žilas plaukas atsirado, viskas, reiškia baisu. Ir norim būti jauni. Tai jeigu mes dedame šitiek pastangų dėl šito kūno, šukuojamės, prausėmės, dažomės, vilkamės gražiais rūbais, ne? Pasirinkam kostiumą, ten suknelę, dar pastoj. Tai mes tiek pat pastangų turėtumėm dėti dėl savo kalbos. Dėl kalbos. Pastovėt, ką mes, kas išėjame iš mūsų vidaus, nes kalba yra išėjimas manęs iš vidaus. O mes dažniausiai rūpinamės išorė. O koks mūsų vidus, nepastebim. Tai va, kalba dažnai parodo, koks žmogus vidus. Suprantate, kalba. Tai kalba, jeigu turėtum žiūrėti. Reiškia, jeigu žmogus kažką apkalba, bet užsako, arba nešvankiai kalba, tai yra kalbos pornografija. Suprantate, žinom, kas yra kūno pornografija, tai yra kalbos pornografija. Reiškia, tai šlykštu. Jeigu žmogus ten randa ne to žodžio, dar kur nors, reiškia, jisai labai sužalotas, labai nesveikas, žmogus serga. Taip, visiškai suškrestas, reiškia, sila purvina drumzina tenais, jinai užsiteršusi. Tai pagal kalbą galima spręsti, kiek žmogus švarus. Pagal viską, kaip žmogus kalba, kokius žodžius parenka. Ir daugiau teko jums ginyti, yra žmonių, kurie normalių lietuviškų žodžių nežino. Totoriškų svarų. Arba rusiškus, kaip ten savo, rusiškai keismažodžiai. Bet rusiškai keismažodžiai beveik nėra, jie ten tu turi mokolą nešti. Ten tokio, tavo mama, mano mama, ten darė kažką nedarė. Tokių tokių, ne? Ten baisu. Tai va. Ar į tuos, jeigu tai pasakysi, gali pripijauti peiliu. Ką tu mano mama lėti? Ten visokiai žodžiai, taip va, tokių keismažodžiai galvoti. Nešlankiu. Ir, bet jau sako, žmonių pasaulyje, žmogus per kalbą turi išmokti perteikti meilę. Va, mes iš jūsų turėjom kalbėti tik apie meilę. Vienas kitam sakyti, aš tave myliu, tave myliu. Ir tave myliu, tave myliu, tave myliu, tave myliu. Jis sakyti, kitas žmogus, ir aš tave myliu. O, kaip gera. Jau žiūrėt, kaip gera, kai pasakai, išgirsti žodį myliu, ne? Iš karto. Ten viskas, kaip ir žmogus, pražįsta viskas. Energija čia. Kadangi tai dvasinė energija. Kai žmogus žmogui sako, aš tave myliu, gauna dvasinės energijos. Įkaip iš karto žmogus atsiskleidžia. Moteris iš jūs pražįsta. Gali moteris net nebūt kažkokio. Tai pasakyti, jie myliu, tai žiūri gražuolė. O ne? Va pasakyti prie moteris prieis, aš tave myliu, tai akis iš karto. Šypsina. Raukšlis dinksta. Plaukai, kad tai atrodo nusidažo. Viskas, kvapas iš jos yra kitoks. Moteriai, vyras turi pasakyti, aš tai myliu, jinai vis užsidega. Kaip žvartė, žinot, žvartė dega. Tai ir moteriai reikia sakyti, aš tai myliu, viskas. Žiūrėk, kad visai normalinai, graži, šypsos, nesusiraukusi, tokia, dantys lyg tai visi jo. Vankai. Ir tokie, moteris iškart palengvėjo, tokie, pradeda kreipytis. Iškart čia plaukus užmeta. Visai viskas kitai pradeda rytis pas moterį. Kad neišgirsta, myliu, o taip reikia sakyti. Sakoma, tik žvėrių pasaulyje yra urzgimas ir cipimas.
Bet kartais žmonės prie to prieina, ne? Urzgia ir pyksta. Ateik čia, greičiau, dink, gausi. Tokie, va, tokie, kur atstumia žaloja. Tai žmogaus kalba turėtų būti kaip upelė šiurenantis. Girdėk taip upelė šiurenant. Tyliai, tyliai, taip virba, bet užšukinėjimų. Tik tai prie krioklio šniokštė negirdė. Tai va, žmogaus kalba neturi būti šniokštinti. Jie turi būti lengva, įkvėminti, raminanti. Kalba gali iš jūs pagydyti. Mes vienas kitą galim nuraminti. Jeigu žinotumėm, kokius žodžius pasakyti, žmogus pasveiktų. Jūs žiūrėkit, mama, kai prieina prie sergančio vaiko, sako, aš tavį myliu, dar paglosto, šalia pabūna, vaikas pasveiksta. Iš karto. Todėl, kad ten yra meilė. Ir žodžiai yra meilus. Aš tavį myliu, sako, aš tavį myliu. Myliu, nesirk. Žodžiai gydo. O tai tokia mūsų kalba turėtų būti. Reiškia, rytuose sakoma, kad žmogus ne namuose turi būti liūtas, išėjęs ten liūtas kažkur, kautis viską, reiškia, įveikti, bet namuose grįžęs turi būti ėriukas. Reiškia, ramus. O mes atvirkščiai, einam į darbą, ten ramus, ėriukai tokie, galvos nuleistos kaip avinai. Su visko sutinkiau, kad iš darbo neišmestų, kad į pinigėlių duotų, net mėnesio gale. Kad tik čia tam direktoriui. Gal priėmė dar kokią duos, gal dar kažką. Nu. O namuose pareina, sudraskysiu. Kur pusryčiai pietus? Dar kažkas, neskanu. Tvai, namus, kai grįžtam, tai reikia vienas kitam perteik meilę. Meilę. Namuose. Reikia suvokti, kad čia yra mano artimas žmogus, mano siela artimas žmogus. Tai va, namuose turim sakyti, myliu, myliu, myliu. Ir kaip mes tampam kultūringi arba nekultūringi, iš kur tos kalbos atsiranda? Gražiausiai kalba, žiūrėkit, kaip būna pas žmogų, kai žmogus yra įsimylėjęs, ar ne? Kai žmogus įsimyli viskas, jis galvoja, kaip pasakyti, žodžiu, eilės pradeda kurti gerai, net. Kai įsimyli viskas, kas rašyti iš jūsų eilės? Kai įsimylėjau, tuo manu, yra, nu, kai įsimyli viskas, eilės, leis, patė, kokius mano gražius eilės, vai, galiu kažkur deklamuoti. Žmonės pradeda rašyti net eilės kurti, kai įsimyli. Tai va tokiam tokį būvį, reiškia, daug energijos gauna, daug švaros, sveikata tada bus gerai. Manai, jeigu žmogus įsimyli, viskas, reiškia, sveikata. Kalba bus kultūringa, jis neleis savo pasakyti nei tonų pakelto, nei užgoliojančių žodžių savo artimam žmogui. Viskas. Kiekvieną žodį kontroliuoja žmogus. Ir sakoma, įsimylėjęs žmogus, tai poetas, švelnus, geras, reiškia. Ir kai žmogus gyvenime pradeda klysti, kai žmogus gyvenime nusisuka nuo visko, nusisuka pats nuo savęs, nebežino gyvenimo tikslo, pas žmogų pradeda griūti ir kalba. Kai žmogui pasidaro nebemielas gyvenimas, kai žmogus nebežino gyvenimo tikslo, dėl ko gyvena, jis ką pradeda pykti. Jam viskas pradeda nervinti. Pas jį atsiranda grubi kalba. Konkrečiai. Reiškia, žmogus tampa nebekultūringas. Ir iš pradžių žmogus pradeda pavydėti žmogui kitam, kad kažkam sekasi. Ne, mes pavydėm, kad jam sekasi. Mašiną naują įsigijo. Namą. Į koncertus važinėjai, į palanką važinėjai. Nu, kur mes? Iš pradžių žmogus pavydo, paskui pradeda Dievui pavydėti. Kodėl mane tokį sukūrė? Kodėl aš toks esu? Iš vis tavęs nėra. O taip. Ir sakoma, kad vakarų kultūroje viskas prasidėjo prieš porą tūkstančių, nu aišku, tas kalė amžius atėjo prieš 5000 metų, bet taip jau grubiai vakarų mūsų, o toje Europoje prasidėjo reikštis, reiškia, viskas prasidėjo nuo Hipokrato. Hipokratas tai didysis, reiškia, mąstytojas, gydytojas, senovės, reiškia, antikus, kurio, sakym, kaip ir priesaika, sako, dabar duoda gydytojai. Kai gydytojai tampa gydytojas, kai baigia mokslus, reiškia, prisiekia, kaip duoda Hipokrato priesaiką, tai jūs turbūt girdėjot, galbūt kažkas iš jūsų kartojo. Kai ten žmogus pažada, reiškia, visada padėti kitam žmogui. Nesavanaudiškai visą laiką, kai reikės, žmogus kur besirktų, reiškia, gydys jį.
Tačiau ar šiais laikais taip būna? Kad žmogus gydytų kitą žmogų, taip jau visiškai be pinigų, dar mums labai reta, kad mes sutiktume, taip kad jau gydytų. Visų žmonės reikalauja pinigų, o kartais net nepadeda. Kartais net į ligoninę priima, kartais dar kažko nesuteikia pagalbos, nes taip, man į pareigas neįeinama, man po darbo, da man dar kažkas, tai neturiu laiko, nenoriu, dar kažkas, arba tas žmogus kažkoks tai nevykęs. Matot, nebeliko tos jau tikrosios priesikos. Tai man viskas pradėjo nuo Hipokrato ir prasidėjo paprastai. Hipokratas reiškia paneigė vedinę tiesą ir vedos tiesą, kad lygos yra žmogaus nuodėmės, nuodėmių pasiekmė. Hipokratas pasakė, kad žmogus serga, kadangi serga kūnas. Jis nematė, nepasakė, nebežiūrėjo į žmogų kaip į sielą, kad pirmiausia yra siela, paskui yra subtilus kūnas, paskui yra grubus siela, kūnas. Aš kaip Hipokratas supaprastino visą tą chaosą iš tikrųjų įnešė. Jis pasakė, kad kūnas suserga ir viskas, žmogus dėl to serga. Nebeliko žmogaus kaip ir ryšio, žmogo nutraukė nuo dievų. Supaprastino žmogų, žmogui pasidarė problematišką gyventi. Ir šiais laikais praktiškai pas visus, ne pas visus, pas daugelį gydytojų požiūris, ir gydytojai gydo ką? Tik kūną gydo. Daro operacijas, operuoja, nupjauna, kažką priduria, kažką išima, bet negydo ko? Negydo manęs, mano užterštos sielos, manęs ten vidaus, mano proto negydo. Organai, jeigu išpjausti, kaip lygai nepasibaigs, mano charakteris nepasikeis. O kiekvieno gydytojo pareiga turėtų būti gydint mano vidų, kad aš pakeičiau savo charakterį. Jeigu charakterį pakeičiu, ir ta liga praeis. O dabar tiksliau sugadina žmogų dar gyvenimą. Žmogus operuoja kažką, žmogus galvoja, viskas, aš jau sveikas, galiu toliau viską toliau savo daryti. Valgyti, gerti, rūkyti, pykti, kerštauti, tingėti, dar kažką daryti. Charakterio tai nepakeičia. Čia yra gydymas. Nes mums labai sunku smukti dažniausiai ligoniai irgi sako, man va padaryk, kad greitai čia, užkiš kažką, duok išgersiu, vėl einu dirbti. Ne, tau ir stabdo, kadangi tu kažką netaip darai, tau ir stabdo, tu nebematai, nebegirdi, tau dar kažkas atsitinka, kadangi tu visiškai neten eini, neten važiuoji. Ateis dar sunkesnė liga, jeigu tu nedarysi. Žmonės apsigauna, operuoja skydlių, išima tulžį, dar kažką išgalvoja, viskas, aš jau nebesirksiu. Ne, čia yra saugikliai, reikia žinoti, jeigu kažkur skauda, čia yra saugikliai. Saugikliai reiškia man išims, tai kas užsidegs tokia lemputė? Tulžį, jeigu išims, dėl ko tulžys, ne, sako tulžį iš operautor. Tulžys reiškia pyktis, aš tiek pykstu, kad jau ten nebelaiko, reikia išimti, kad jis sproksta, man skauda, nefunkcionuoja. Išima tulžį, tai kas kur jau besustabdys mano pykti? Kas tada atsitiks? Jis reiškia liga darė kitus organus, mane visas sunaikins. Ir žmonės to nesupranta. Gydytojai irgi nesupranta, eina prie tos, reiškia, paprasčiausio metodo. Išpjauti išimti. Išpjauti išimti ir išimą. Ateina žmonės, kad jis be to, sako, to neturi, tu turi, tu čia iš vis gyveni. Problemos tai nepasibaigė. Iš tikrųjų žmogų varo, kur į pragarą. Reikia taip matyti. Suprant, kaip yra. Tai Hipokratas įnešė tą chaosą. Jis pasakė, kad liga tai čia kūno problema, o nenaudingas gyvenimas. Dar toliau, po Hipokrato iš esmės gydytojas atsistoja aukščiau Dievo. Žmonės vietoj to, kad melstųsi, kaip eina pas gydytoją. Rytuose, jeigu indi, kitur dar yra išlikusi ta švara, jeigu ateisit pas vaidę, pas gydytoją, kuris gydo, jis pirmą klaus, ar meldeisi šiandien? Žmogus sakys, ne, pirmą eik pasimelt, paskui teisi. Pirmą su Dievu žinęs ryšį. O ne, ką aš tu paskui darysiu? Tu su Dievu nesusišneki, tai kaip aš su manim susišnekėsi? Suprant kaip? O pas mus kaip? Gydytojas dabar aukščiau Dievo. Ir žmogus deda pastangas, kad būtų sveikas. Pinigus ten skiria didžiausius. Į tipo gydo. Į dienų gydo jį. Kas ten išgydys? Jeigu ten išgydysi, tau atima galimybę matyti, ką tu blogo darai ir kaip tu gali pasiteisyti. Va, taip yra. Ir dar toliau reiškia, čia viskas surišta su ta kalba, dar toliau nuo jo Spinoza, jeigu žinom, jisai buvo filosofas viduramžių, reiškia. Jisai savo kūriniuose sukritikavo iš vis, reiškia, Torą, Dievą,
Jis 24 metų būdamas iš vis iš jų, reiškia, mistilėdai, jis pasakė, kad nėra iš vis jokio Dievo, pasakė, kad yra harmonija ir kosmosas. Kosmosas ir harmonija, kad Dievo nėra. Ir kai jam buvo 24 metai, jie atskirė nuo bažnyčios, tų laikų net sunku suvokti, reiškia, viduramžiais, kad jau taip žmonės netikėjo. Ir jis irgi įnešė chaosą į tą sampratą, į tą Dievo lygos, kūno, žmogaus sampratą, filosofiškai pakeitė žmonių sąmonės. Filosofai labai atsakingi, kokią teoriją paskelbė, tai žmonės tiki. Tai jis pasakė, kad Dievo nėra, jokio Dievo nėra, yra kosmosas, yra harmonija, ir čia, reiškia, veikia gamta, Dievo nėra. Tai 24 metų jį prakeikė, žiūrėjau, koks prakeiksmas buvo, reiškia. Kaip jį prakeikė? Sako, tegu jis būna prakeiktas dieną, prakeiktas naktį, prakeiktas, kai gulasi, ir prakeiktas, kai keliasi. Įsivaizduojat, kaip jį prakeikė? Nes jis padarė tiek chaosų įnešį tą visą filosofiją, tą, kaip mes dabar gyvename. Šis vis tęsiasi nuo tų laikų, čia, jeigu žiūrėt mūsų okru pasaulį. Ir mes, kaip ieškom kažkokio kosmoso, harmonijos, gamtos, Dievo neieškom. Tai čia viskas, reiškia, susita su to. Ir reikia suvokti, kad kultūra yra taisyklės. Tokios taisyklės, kad mes nedarytumėm nesąmonį. Krikščionybė labai paprastai duoda 10 Dievo įsakymų. Ten labai paprasta, neturėk kitų dievų, tik mane vieną. Ką reiškia, neturėk kitų dievų, tik mane vieną? Čia labai svarbu. Reiškia, tu nepastatyk Dievo vietoj darbo, tai žmonės padaro darbą Dievu. Ten dirbo 15-16 valandų. Yra kas čia dirbo 15-16 valandų? Turi dirba 2-3 metais žmonės. Tai reiškia, pirmas, kur aš daugiausiai laiko kojų darbui. Kiti pastato ką? Valgymą Dievų. Kiti pastato gėrimą. Kiti atostogas. Kiti pastato Dievų žmoną. Kiti vyrą. Kiti tėvus. Kiti vaikus. Kiti mašiną. Kiti namą. Kiti verslą. Dar kažką pastato. Čia yra Dievas. Labai paprasta, jeigu žmogus to laikytųsi, nežudyk. Nei vienos gyvos būtybės nežudyk. Ne tu sukūrei. Kam tu kišėsi tą? Ir taip kiekvieną o ta religija, sakėjim, sudėlioja žmogui kelią, kaip jis gali nesirgti. Bet kai mes pradedam pažinėti vieną, antrą, trečią, penktą tą įstatymą, viskas tai nelygus, jos mus stabdo. Tai va, kultūra reiškia laikytis kažkokio tai kelio, kuriame mes kelyje esame. Tų taisyklių. 10 kelio taisyklių reikia ženklų žinoti. Matot, kiek nedaug. Dabar mūsų eismo taisyklėse, nežinau, kiek ten ženklų yra labai daug. Visų žinoti, išmokti ant linijų labai sutinka. O čia tik duoda 10, arba čia duoda, vedus aš skaičiau, reiškia, 9 taisyklės. 9 taisyklės, va tų taisyklių laikytis, būsi sveikas. Man, nepaprasta. Ir čia vadinasi kultūrinė kalba. Ir dažniausiai mūsų nekultūra pasireiškia šeimoje. Jau kur mes šeimoje mokam įsilieti. Jau tą vyrą, kaip norim pavadinti. Ir asilui, besmegenį, ir papročią, ir durnui, ir kuprinugarių, ir kuprių, ir plikių, ir ten. Aš nežinau, kokių žodžių, gali žmona rasti ant to vyro. Ir kadais, kai jūs ateina, kai pradeda pasakot, savo palagai palaukit. Reiškia, tai su kuo jūs gyvenat? Ir tai žmona, kai vyra pravardžiuoja, jis nesupranta, kad čia viena yra pati. Čia yra antra jos pusė. Arba vyras kvedina savo žmoną taip. Čia irgi yra antra jo pusė. Tai va, mes savo tą antrą pusę turim ypatingai gerbti. Reiškia. Ir didžiausia va, ta nešvara, tos kalbos, grubi kalba pasireiškia šeimoje. Nes kitur mes nedrįstame, kitur mus sudrausmintų. O šeimoje kaip ir nėra kam drausminti. Niekas negali įsikeišti ir mes ten jaučiamės kaip dievais. Tas, kuris šeimoje turi valdžią, tas jaučiasi dievu. Išdinėja kitą pusę. O čia yra nieko gero. Ir šiandien šiuo nespėsiu, aš sekantį kartą įvardinsiu 3 stadijas, kaip žmogus sugadina santykius šeimoje, visuomenėje su Dievu. 3 stadijos, kaip žmogus nusirita. Visiškai, kaip viską praranda. Labai prastai. Tai sekantį kartą aš jį paaiškinsiu. Gal turit klausimų iš to, ką aš pasakau šiandien? Prašau. Jeigu subtilius. Kaip veikia patys žmonės,
Tai mano žmogus, kai subtiliai apie lytinius santykius eina kalba, kai žmogus pradeda, pirmiausiai jis subtiliam lygmenį ir atlieka. Žiūrėk, kai aš pradedu galvoti apie kitą asmenybę, aš prisijungiu prie jos. Nes subtiliam lauke mano subtilus kūnas reiškia protas, jis neturi ribų. Jeigu aš taip prie kito žmogaus, va negaliu prieiti, žmogus jis, taik šiandien. Tai subtiliam lygmenį aš galiu prieiti. Ir subtiliam lygmenį ir vyksta visi tie privatavimai iš pradžių. Tai užtat ir sakoma, kad moteris turi negundinti kitų vyrų. Ką reiškia negundinti? Visais laikais moteris kaip, tikros moteris kaip būdavo? Krūtinė neturėtų būti uždengta? Ilgas, kad žmonių vyras nematytų. Nes vyrui padarykit, va tai bandykit padaryti. Vyras jūs nežiūrės, jis ten žiūrės. Seilės bėgs net. Jis tiek jaudinsis. Toliau turi būti moteris kojas uždengtos. Net jeigu moteris yra su kelnėmis, vyras vis tik mato ten, kas yra po kelnėmis. Vyra kundo, kojų ta, reiškia, kojų masė, apimtis, reiškia, viskas. Vyras įsivaizduoja, jis jau dreba. Vyras tai kundo, tai vedo savo, kad jeigu moteris apsilaga kelnes, tai turi būti ir sijonas. Ar ta suknelė, kuri dengia, kojų nesimato, aš jau nekalbu apie plikas kojas. Ir vyra taip nusirpinėja energiją. Kai moteris išėina plikom kojom, ta prasme, sijonas aukščiau kelio, tai vyras subtiliam lygmeny jau su moterim kaip ir santykiauja, nusirbėdu jos energiją. Ir plius moteris turėjo būti plaukai nepaleisti, nes vyra tai irgi gundu. Reiškia, kai plaukai mūsų moterį paleisti, vyras taip ir kraiko galvą. Jeigu ilgi plaukai, trumpi plaukai, tai nieko jis ten nemato. Bet jeigu ilgi plaukai, vyras viskas yra paveiktas. Jeigu moteris plaukai ilgesni, ten, sakykime, žinau, ten kiek, nu, siekia nahata čakro tik čia, iki pilvo už nugaros, tai viskas, vyras jau gali pamės galvą, jeigu moteris, žmona gali užmiršti, žvalgyti svają. Tai subtiliame lygmeny yra pavojingiausia. Čia vėl priklauso, kaip mes esam švarūs. Jeigu moteris švari, tai vyras jos pasaulyje neprasiskverbs. Tačiau jeigu moteris geisminga, jinai irgi galvoja apie sakykim, vyrus, apie santykius, tai vyras gali prie jos prieiti, reiškia, nusirpti energiją. Ir moteris gali prie vyro prieiti nusirpti energiją. Ir kas atsitinka? Mes netenkam, kai pralaužiam mūsų tą šaktį kavačią energetinį lauką, pas mus gali pačius geismas. Kažkas kitas, jeigu apie mus galvoja, nori su mums mylėtis, dar kur nors jis, 50% jau savo tų nuodų gali leisti mums. Ir pas mūsų irgi gali sugundinti. Čia labai sudėtinga. Tai daug moteris ir turi, reiškia, tai pas man turi būti kasa supinta, turi kojo nerodyti, krūtinės nerodyti, reiškia, skarelė turi būti, jeigu jau taip. Tai jis tampa nepažeidžiama. Tai subtiliam lygmeny mes priklauso, kiek tas žmogus švarus, jeigu jisai švarus, jo energetinio to, reiškia, energetikos nepralauž, nepaims iš energijos. Bet jeigu žmogus toksai palaidęs, reiškia, iš jo nusirps energiją. Žmogus bus negerai. Pasimintis kils, idėjos, visokios norai. Tai va čia su tėlėm lygmenį taip vyksta. Mes vampiriaujam. Iš tikrųjų, mes iš mūsų energiją atims kitos būtybės. Pas mus neliks irgi. Jeigu mes taip galvojam, mes irgi prarandam energiją. Mes atimam iš kito žmogaus ir iš mūsų atims. Ir mes būsim išsekę. Tai iš kito daug psichinės energijos reikia. Sukurt vaizduoti, daug panaudojam ir paskui patys netenkam. Išsirbėm iš kito žmogaus, iš mūsų išsirbė irgi. Tai va čia nereikėtų tokių mąstyti, galvoti. Jeigu pradam taip galvoti, reikia melstis. Garsiai melstis. Tada vėl sugrįšim prie to, nes tik malda gali mus atitraukti nuo to, prie ko mes prisisiurbėm. Mes kai prisisiurbėm, ten traukia pas mus kaip magnetas. Žiūrėkit, kai žmogus įsimylė, jis taip negali be kito būti, kad net žudosi jauni žmonės, žudosi. Šoka kažkur, karėsi, nuodus gerėsi. Ten arba jaunolis, arba jaunolį. Žudosi, dėl ko? Kadangi įsimagnetino ten jau nebegali be to būti. Ir viskas. O kitas žmogus neduoda to atsako, neatsako ten, myliu, nemyliu, o kitas žmogus pameta protą. Išprotėja, žudosi. Tai va čia yra pats blogiausias dalykas, toks prisirišimas, vampirizmas iš tikrųjų. Čia meilės nėra, čia ne meilė. Kas dar? Prašau. Ne, tai jūs, aha,
Jeigu žmogus nesumoka pinigų, kas čia vagis, kas nevagis. Mano tas žmogus, kuris nesumoka, jis vagis. Tačiau, kad jūs negaunat, jau jūsų karma. Nu, jūs kažkam esate nesumokėjusi, anksčiau atidavusi. Jis atsakys už tai, reiškia, kad jums nesumoka, jis atvogė į patį kažkada foks. Reiškia, o jūs, jeigu ant jo nepykstate, tai jūs išpirkot nuodėmę. Jeigu nesupykstate. Tačiau jūs galite pagal įstatymą reikalauti. Kad jeigu yra tokie valstybės įstatymai, jūs galite reikalauti, bet tik nesinervuoti, nepykti, neprakeikti jo. Suprast, kad jam blogai, jis atsako. O jeigu jums nesumokės, nu neš valstybė nepriteis, jis pasims dar jūsų karmus. Kas daro? Norėjau paklausti, dabar valstybė tiek mokesčių užkrovus, tai. Bet ką, kad net kažką norint imtis, kaip paskaičiuoja, kad net jei tiek sumokės mokesčių, net nenorės to daryti. Mes, pavyzdžiui, nesumokėdami mokesčių kažkokį apvagiam valstybę, ar... nors žinom, kad realiai nustatys kokius valdovų rūbus ar kažką ten vėl tos pinigus, kas nu, matot, valstybė mokė jūs, mes apvagiam valstybę. Jūs, ai, norit pasakyti, ar vagystė, jeigu, ar čia yra vagystė, jeigu mes apgaudinėjom valstybę, ar ne? Jau yra vagystė? Jeigu mes apgaudinėjom valstybę. Tai šitoj valstybė yra tokia, kokia mes pagal karmą mums priklauso. Mes atsidūrėm tokiam laike, tokioj vietoj, tokia valstybė, reiškia, toks mūsų švarumas yra. Galbūt aš negaliu būti, nu, nemanduotų to verslininko būti, dar kažkaip, suprantat. Arba ne tas rytis, kad galėčiau jų būti. Tai va, aš apgaudinėjom valstybę, jeigu nemoku valstybė mokesčius. Jeigu žinai, kad ten toliau bus tie pinigai, nu, kad vagiami realiai sumokė valstybė, tai valstybė, kas visi žmonės yra toj teritorijoje gyvenantys. Ir jeigu sumokė valstybė, žinai, kad toj valstybėje kiti žmonės jums ir pavoks tos pinigus, vis tiek privalom sumokėti. Matot, iš tų vis tiek, ką jūs mokate, išlaikomas ligonės seneliai, pensininkai. Vis tiek iš tų pačių dalį, vis tiek pinigų skiria išlaikyti kažką, kurio negali pasirūpinti savim, suprantat. Bet jisai tenka. Čia tik mes turim kaip mokyti švarumą ir pasiekti taip, kad mūsų valdžiai būtų švaros žmonės iš vis, kurie dirbtų be atlyginimo. Manau, taip galima valstybę reformuoti. Turėtų būti, reiškia, šaltėje valdyto, brakmanai patarinėti, kaip reikia valdyti tą valstybę, kaip skirstyti viską. Brahmanai iš visų ten gyvena pinigų, reiškia, jiems nereikia to, jie nei valdžios, nei prestižo ten nesivaikys. Tai užtat, jeigu valstybė būtų nors nu, viena šventa asmenybė, tai valstybė gali klestėti. Jeigu to švento žmogaus klausyto vykdomojo valdžia, tai turėtų būti sprendžiama valstybės reikalai. Aš kažkada paspasakosiu, bet toks atsakymas. Jeigu nors valstybė yra viena šventa asmenybė, valstybė gali klestėti. Įsivaizduoju. Nes jeigu jų klausys, kaip reikia valdyti. Bet kadangi visi nori pasitenkinti, šventų asmenybių atveju nepriima, užtai nežino, kaip valdyti. Visi nori pasitenkinti, išvažiuoti daugiau, gauti prestižas, nauja mašina. Niekam neberūpi žmonės, kai ateina į valdžią. Lurgai 4 metai prasilaikyti ten dar, kad sekantį kartą išrinktų. Visi meluoja. Čangė panditas, senovės išminčių, sakė, negalima pasitikėti politikais ir moterimis. Politikai sako, negalima absoliučiai, melagiai. Nu, moterim ne dėl to, kad jūs melagiai, jūs silpnos, nu, ką iš jų norėjusi. Nu, ta prasme, jums sunku išgyventi. Tai va. Ačiū. Kas daro? Ja, pavyzdžiui, už paskaitą auką, tarkim, jie neturi ką duoti. Nu, turi tik, tarkim, grįžti namo. Ar čia išnaudojimas, tai jau čia vagystė? Pasimelskite. Gal pasimelskite. Nes, pavyzdžiui, gali kitą kartą atnešti. Jau, galima kitą kartą, bet gali pasimelskite. Mano taukai yra į maldą, jeigu pasimelsit už lektorių irgi labai daug. Čia jau daugiau net negu pinigai. Manot, kaip? Tai mes vieni kitiem padedam. Taip, bet kitą kartą, čia niekas netikrina. Nu, jeigu turėtumėt mane omenyti, aš nežinau, kiek kiekvienas žmogus paukoja. Man kažkas aukoja. Aš niekad neskaičiuoju, dabar net negalvoju to, kad tas įdėjo, nebėjo. Net apie tai net nesusimaišiau niekada. Tik įdėjo, aš visiems padėkoju. Kažkas perveda. Į sąskaitą aš visiems padėkoju, nes aš žinau, kur išleisti. Aš irgi remiu daug žmonių.
aš išlaikau net namuose dabar du ligonius, jau gal 3-4 mėnesiai dar daugiau priimsiu. Žmonių maitinu, leidžiu į mokyklą. Padedu kitiems, kurie serga, kurie neturi pinigų, vaistams, dar kažkur, tai žinau, daugybė tokių projektų. Galiu paskaitas nuvažiuoti skaityti, dar kažką pasidaryti. Prasadu ruošiu kiekvieną sekmadienį, irgi nemokamai Vilniuje. Žmonės kažką aukoja, bet veikia tas, užtenka, ką man saukoja, aš galiu dar kažką padėti. Kas dar? Tas dalykas, kai dirbi 14-16 valandų ir, pavyzdžiui, ar ten dar pusantro etato dirbi, jau kažkokių tai materialių dalykų, kad nėra laiko Dievui, bet tas momentas, bet tai iš esmės tai dirbi tam, kad jam uždirbtų login, kad turėtų mokesčius susimokėti. Man, reiškia, pas jūs dar yra irgi daugiau noro negu poreikio yra daugiau negu galbūt reikia. Reikia peržiūrėti. Ar jums tikrai reikia tiek dirbti? A, ten tiek reikia tų pinigų. Sumažinti išlaidas galbūt. Nu, nešvesti kažkur, reiškia, nežinau. Mes turėjom gyventi paprasčiau. Nemėgdžiot kaip kiti ten. Mano kaimynas gali atrodo irgi toks pat, rytais, kaip atrodo toks pat žioplys, o į kitais gyvena. Nu, pas jį tokia karma. Aš neturėčiau mėgdžiot savo kaimyno, giminių savo mėgdžioti. Man reiktų gyventi savo asmenį gyvenimą. Nesvarbu, kas turi iš giminaičio, neturi iš draugų, turi, neturi. Taip reikėtų, kai jauna pasirinkti savo gyvenimą, savo dalą. Niekada nemedžiuoti. Nežiūrėti, kad ten kiti švenčia gimtadienius, vaikam perka, išvažiuoja dar kur nors. Tai nieko nereiškia. Tai nereiškia, kad jie bus dar laimingi. Reiktų susipaprastinti. Jeigu leidžia karma, jeigu aš esu verslininkas, aš galiu savo naudoti tą. Bet irgi reikia labai protingai, jeigu aš galiu sudeginti, reiškia, nereikalingai išmėti irgi pinigų, paskui neturėsiu. Arba kitą gyvenimą reiks atsakyti. Reikia pasverti kiekvieną litą, kiekvieną veiksmą, kur aš išleidžiu, ką aš darau. O dirbti po 16 valandų, nu galima kažkurį laikotarpį, kai ten labai sunku, kažkas atsidūrė, dar kur nors. Bet pastoviai dirbti yra beprotybė. Suprantat, bet mus kaip, prarasit santykius su šeima, sveikata pablogės, dar kažkas. Yra keturi, aš jau sakiau, keturi paros etapai, kaip mes turim tą laiką susidėlioti. Aš jau sakiau. Nuo 9 iki 15 valandos, ryto nuo 9 iki 15, 16, art, ką vadinasi, ekonominė veikla. Tiek užtektų dirbti. Paskui vadinasi, dharma, nuo 16 iki 21 valandos. Reikia būti su šeima, su vaikais, su žmona, su vyru, tai va. Paskui kama, ilsėtis iki 5 ryto, maždaug, čia taip sąlyginai valandą galim stumti. O paskui iki 9 melstis, save pažiūrėti, reiškia, su Dievo ryšiu suvest, į bažnyčią naiti, šiltiklą naiti. Čia yra harmonija, tada viskas bus. Su šeima bus gerai, su darbu bus, su Dievu gerai ir būsiu pailsėjęs, nesirgsiu. O tokia harmonija turėtų būti. Tai kartais ir to pusantro etato vien minimui, tą minimumą jis turi tiktai, reikia dirbti, nes reikia išpalkuoti. Pavyzdžiui, vaikus į būrelį ir kažkokius ėmimai, kur irgi mokame atleisčiai. Nu, jeigu matau, tai gali būti, nu, kaip ne visą gyvenimą, kurį etapą, nu, 5 metai, 10 metų, tai gali būti ne visą gyvenimą. Paskui, kai vaikai išėna, jau tiek nebereikia dirbti, reikia sumažinti. Gal kažkurį laiko taip reikia įsitempti, nieko nepadarysi, bet visą gyvenimą taip nereikia dirbti. Kas dar? Jeigu būti iš artimųjų spaudimą, kad tau reikia dirbti, nu, kad iš artimųjų matot jauti spaudimą, ačiū, kad atėjot. Į artimuosius matot kaip, reikia suprast, gal artimieji būna neišmanimi. Artimieji iš tos meilės, jie taip susikūrė savo gyvenimą, kad jiems atrodo, kad turi dirbti arba dar kažką daryti. Nedarba žmogų pošia. Visiškai. Sakau, galima viską prarasti. Ir šeimą prarasti, ir sveikatą prarasti, ir viską prarasti. Bet dirbant. Taip pat, Vedos sako, paprastas gyvenimas, išaukštintas mąstymas. O taip reikia nusistatyti. Kas dar? Kaip jau dabar paklausti apie tą sieną, kur bent visi kvietiesi ir uždarai duris visi. Taip. Ir ponos, o jeigu, tarkim, moteris, jeigu geria kontraceptikus, nu ir ten ir įeina pro tas duris, kaip ten tas siena? Ten po to niekas neįsivysto, niekas neišeina, kas ten gaunasi. Nu kaip, siela čia irgi bus, nereikia suvokti, ta, kurie atėjo, ar jinai abortas, ar, sakykime, neišnešioja. Nu, bet kas, bet kokia nelaimė, kad čia tai siela irgi bausmė. Čia įsileidi pro duris, bet neleidi valgyti. Taip, tai moteris atsakys už tai, ją pačią taip išmes.
Kiek kartų jinai išmetė kažką, tai jie taip pat irgi išmes. Jinai atkeliaus, sąmoningai sutikai. Cela ateina sąmoningai. Visiškai. Jinai susigaudo, supranta, kur eina dažniausiai. Supranta ir jie pukšti išmetė. Jinai vėl kenčia. Kaip jūs dabar čia kenčiate, tai taip kenti vėl. Tam. Tu nieko negali pasakyti. Nieko. Tu vėl ateini, vėl tave išmeta. Vėl ateini, vėl išmeta. Ir tu tiek sąmoningumą turi tokia pat, kai mes dabar suprantam šalta, šilta, blogai, gerai, tik pat supranti. Tik negali pasakyti, mes nematom. Nes fizinių apvalkalų neturi ta sila. Turi tik protą, intelektą, netikrą ego. Reiškia, jie pačiai irgi kažkada išmetinėjo. Mes už viską sakom vienas prie vieno. Jūs išmetėte, jūs išmes. Abortą pasidaryti, čia nužudimas, reiškia, irgi padarys tą patį. Dar reiks pagalė pasidėti. Padegins, biškiai. Nu, čia nepaprasta. Čia tokia, nu, harmonija. Nes dabar visas ateina. Per visas ateina. Net, žino, turbūt net per ciklą mūsų moteris pastoja. Kiekvienas lytinis aktas tai kvietimas. Nes kiekvienas lytinis aktas gaunasi kas energetinis sukūrys, kuris ieško, kaip lasas, reiškia, met arkliu ant kaklo, kad pagauti. Tai va, kiekvienas lytinis aktas ir energetinis sukūrys gauna cielą ir ją traukia. Bet ją pritraukia, tai negali patekti, nes mes užblokavom tos kelius. Tai negali lysti. Čia, jeigu vyras nevaisingas, tai nužudys. Nesvarbus šitas, reiškia, sukūrys sukūrimas. Tik sielai vėl pagal bausmenai negali įsikūnyti. Suprant, kaip? Jinai ateina, mato, tai supranta. Tas gali panalizuoti, kiek jinai buvo bloga, kitiems negali, neleido. Paskui tik tai, kai siela patenka, jinai užmiršta. Kone, ten kažkur prabūna nuo 4 mėnesio. Pardam mąstyti, galvoti, paskui vėl atsimena viską praeitus gyvenimus. Ir čia, kai išeina, irgi viską užmiršta, kas buvo praeitam gyvenime. Kai gimsta, žmogus vėl užmiršta. O tokie atsiminimai, kai patenka čia, užmiršta, paskui atsimena būna pas mamą. Paskui, kai ateina, išeina į pasaulį, vėl užmiršta. Mes baisių sauginimą neatsimenam. Mažų vaikų, jeigu klausinė ten, 3 metų, 4, jie gali kažką papasakoti. Kažką prisiminti vardu žinoti. Brolis, seserį, mamą, ko buvo, gal net vietojo pasakyti, laikus kažkokius pasakyti, jeigu dirbti su jais, kalbėtis. Bet jų, kadangi kalba neišvystyta, mąstymas dar jį negali, leksika mažai negali išpasakoti viską. Tai mes buvom vaikas nusišneka, mažiukas, tačiau pasiva tie, reiškia, tie aparatai dar nesutvarkyti. O paskui jisai užmiršta, nuo 5 praktiškai viskas nebesugaudo. Kaip pasirenka tuos tėvus, nes jeigu sūnus mano sako, kažkaip jis nežinau, bet sako, kaip gerai, kad aš jūs pasirinkau. Ne visi, sakoma, taip jau ezoterinė literatūra rašoma, kad iki 20% sielų tik pasirenka, visi kiti neturi teisės. Nu, dėl sąmoningumo, dėl savo praeities laidų negali, jūs įmeda tiesiog, puk, čia įmetė, čia gyvenk. Manat, kai kuriuom švaresnėm leidžia pasirinkti. Bet visiems vis tiek yra mūsų šitas ribotos galimybės. Bet tai yra šansų, kad galėjau pasirinkti. Tai nuo švarumo priklauso. Tai gal iš vis nesirinkti, išeitinti iš šito pasaulio, iš vis kokiai baigsit gyvenimą. Į dvasinį pasaulį. Pasirinkit dvasinį gyvenimą ir išeisit. Nereiks daugiau čia gimti. Čia mirti, o mirties karalystė žemė vadinama. Dar kas? Tai dvasinė praktika viską atperka. Tik tai dvasinė praktika viską atperka. Dvasinė praktika viską sutvarko. Sutvarko tiek fizinė sveikata, tiek psichinė sveikata, tiek dvasinė sveikata. Dvasinė praktika. Kas yra dvasinė praktika? Tai yra malda arba mantra. Čia tik daugiau nėra kito būdo. Niekas daugiau nesutvarko. Man kaip reikia žinoti. Tai neišėkit, mes tu gersim arbatus. Okay. Tai ačiū.